7 bet. 7 bet lažybos. 7 bet. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi, brangų žiūrovai. Penktas kelnys, penktadienio rytas ir viskas gerai, kaip sakant. Gražu saulėta. Gal žiūrėsit, jau bus apsiniaukę, vėl nežino. Bet šiandien toks gražus rytas Vilniuje. Mes susirinkom pakalbėti apie... Nu, apie pagaliau krepšinį, nes pastarąsią savaitę būrėm iš tirščių. Kas kaip žais Eurolygoje, kas kokią statistiką rinks, kas kelintą vietą užims. Pagaliau prasidėjo krepšinis ir pagaliau galima apie jį kalbėti. Tai nieko nelaukiant ir pakalbėsim apie Žalgirio rungtynės, kurios pasibaigė dramatiškai ir nesėkmingai. Tai nuo ko pradedam? Pradedam turbūt nuo paskutinės atakos, kaip sakant. Nu ką čia dabar? Kinanas Evansas turėjo 24 sekundės, trynė į ramūnę, yra toks liaudiškas pasakymas, išdygo kadagys ten, ir, bet nepavyko. Tai vat kadagys kas buvo... Kas liaudiškas pasakymas? Nu, nežinai, apie ką taigi tai nežinau pabaigos. Kadagys. Ir tada susprogo kažkas. Nu surimo kadagys ir koks žodis necenzūrinės. Okay, aš tik žinau apie ramūnę tą pradžią. Nu tai va, nu, tai, va tai, okay. Kas žino, tas žino. Bet iš esmės ką? Matakas užlūkdė tai, kad misigando stanto. Ten šiek tiek varžovas paėjo, nusimetė, laiko nebebuvo. Varnas dar nesąmonį įmetė, tik aišku, dar pusę sekundės reikėjo. Jo, bet esmė, kad rungtynės šiaip pačios buvo neblogos, kai nuėti su Makabi iki paskutinės atakos viskas yra tvarko, ypač kai tą ataką turi pult, o ne gintis. Manau, ir Žalgiris tokioje situacijoje geriau rinktųsi rekst ataką, o ne gintis nuo Makabio atakos. Tai čia viskas gavosi kaip ir neblogai, ypač kai buvo išlipta iš gana dėlės duobės trečiam kelinėje ir sugrįžti rungtynės būtent kovingumo ir fiziškumo dėka. Ir ta paskutinė ataka prasidėjo, ir ta pirma mintis, va, pagaliau Žalgiris tikrai turi žaidėją, kuris uždarinės tą ataką, ir nu, viso sakėsi Kinaną Evansą, ką dabar jisai padarys. Ir nu, ne to, tikėjome, čia prieš laidą šiek tiek kalbėjom, kad jau ir paties turbūt idėja buvo kitokia, kad jis norėjo nusimest kamuolį Butkevičiui ir gauti atgal, bet tada laiko, su laiku, va, būtent, automatiškai per mažai su laiku jisai nesudirbo ir gavosi kaip gavosi, bet... Kas labiausiai pikta jau tiek įgriso tos pralaimėtos rungtynių pabaigos, dar labai jos turėjo grist Kaziui Maksvyčiui surinktinė, mes matėm tą patį vėl, galim kartuoti tą šablonišką frazę, viskas gerai, žaidėm per vieną metimą pralaimėm, bet tą kartuojame Europos čempionatą, prasidėjo Eurolyga, vėl tą pačią frazę turim. Konkurencingi buvo vakar. Jo, vėl konkurencingi buvom Tel Avive, bet... pergalių grafui nulis ir, žinai, būtų pergalė prieš Makabį pirmose rungtynėse išvyko Eurolygoje, jau tokia solidi pradžia, iš karto tas impulsas komandai. Dabar tu vis tiek gauni baranką, nors ir buvai konkurencingas. Na, reikia pergalių, ne tik konkurencingumą. Buvo galima pasimti šitą pergalę, tai tas buvo aišku, bet aš kažkaip pats siečiau, man visada jau Lietuvos rinktinėje grįso, vat ypatingai, kai rinktinė pralošė Ispanom ir mačiau ten komentarai, buvo Vilius tikriausiai pinigų pastatęs. Nu, nes nu, jau užveikė ten tos pabaigos paskutiniais čempionatais 2017-2019. Su Žalgiriu aš čia kitą istoriją matau ir asmeniškai matau pakankamai daug pozityvo, atsižvelgiant į mano lūkesčius. Čia labai priklauso, kas kokius lūkesčius turėjo. Aš kaip žmogus, kuris šitą komandą yra pastatęs į 16 vietą reguliariam sezone praeitą savaitę, aš buvau pakankamai patenkintas ir kas dar mane nustebino, kad grįžo ne kas kitas, o grįžo lietuviškas penketas su Tomu Dimša, Luku Lekavičium, Arnu Butkevičium. Žaidėjai, kurie na, vienam junginį atrodo neturėtų labai gerai funkcionuoti, ar tarkim, juo labiau grįžti rungtynės prieš tokią individualiai stiprią komandą. Bet jie sugrįžo ir šiaip aišku labiausiai tai skaudėjo dėl tokių situacijų, kurias tu galėjai sustabdyti, tai yra tos greitos atakos. Tai jeigu mes pirmam kelny matome tas situacijas, kada bėga Makabis visiškai nevaržomai ir Žalgiris išnaudojęs vieną komandinę pražangą, arba jeigu nori jau išnaudoti, tai ten ar Brazdeikis ar kažkas Di Bartolomeo sustabdo ne aikštės vidurio, jau jį sustabdo vėliau metimo laiku ir vėliau, kai tas spurtas legendinis jau trečiam kelny Makabio vyksta. Visas kėlinys praeina, tas kėlinys, kurį tu praloši pakankamai stipriai ir per tas pirmas septynes trečio kėlinio minutės tu esi prasižengęs tik tai du kartus. Nu, tai labai daug ką pasako ir kad Kazys Maksvytis po rungtynių sako, kad baisu šitas rodiklis, nu, tai čia aišku yra baisu, nes kas blogiausia, kad tą spurtą tu iš to, iš kur jisai atėjo, tu galėjai sukontroliuoti, bet to neįvyko. O tas paskutinis metimas, nu, man atrodo, kad čia yra toks pirmų rungtynių skausmas, kadangi šita komanda tokias pirmas rimtas rungtynės turėjo tik dabar, tik Tel Avive jų neturėjo tokių paskutinių sekundžių rungtynių LKL. Tai, kad Evansas nusėmė nuo kamulio, užsižaidė, paskui galiausiai, jeigu jis turėjo idėją atgauti tą kamulį, tai laiko, bet kokiu atveju ten buvo likėjo per mažai, jau čia yra pavėluotas sprendimas. Tai aš manau, kad jis turės valdyti tą kamulį, jis ir valdys tą kamulį, tiesiog nu, tokia nepatirtis,
kaip pirmų numerių Eurolygoje, kaip pirma opcija komandos polimėjas, jis žaidžia tik pirmą kartą savo karjeroje. Bet Izraelį tai buvo pirma opcija. Izraelį, bet ne Eurolygoje. Bet vis tiek, nu, blemba, tu turi kamuolį. Tai kas, man atrodo, kad Eurolyga yra visai kitas reikalas ir ypatingai jis naujoje komandoje. Brangiausias komandos žaidėjas, jis yra brangiausias. Jis yra brangiausias. Aš neteisinu visiškai, bet aš bandau suprast žaidėjai iš tos pusės ir aš manau, kad ateityje mes tokių dalykų nepamatysim. Jo labiau, kad tai yra geriausias kamuolio valdytojas nuo Kevino Pangoso laikų, o jeigu individualiai kalbant apie vienas prieš vieną, tai ko gero ir dar giliau eisim, tai Žalgiris čia turi rimtą pastiprinimą ir aš manau, kad to nebus, nes nu, ir Arkliui aišku, kad jis turi būti su kamuoliu, o ne Arnas Butkevičius pabaigoje rungtynių. Šiaip tik vienas dalykas, viskas okay su Kinonu Evansu apskritai, viskas okay su šitom rungtynėm, tik pralaimėjimas yra turbūt labiausiai neigiamas dalykas kalbant apie jis, bet apie Kinoną Evansą man toks kartais mintis dvelktelėdavo kūrybos jums šiek tiek nepritrūko. Aišku, pirmos rungtynės dar komandinės žaidimas galbūt nefunkcionuoja. Taip, visai komandai trūko, bet nu į ką tu pirmą bedi pirštų į pagrindinį žaidėją, kuris yra Kinonas Evansas, Lekavičius yra kylantis nuo suolo, bet jis irgi nėra kūrėjas, jis yra skoreris. Kinonas Evansas panašu, kad irgi yra skoreris. Tai va, man šiek tiek kūrybos ir tai atsispindė. Aštuoniuose rezultatyvuose perdavimuose per visą komandą šiek tiek atsispindė. Žinai, apie Evansą, tarkim, aš pasižiūrėjau, Maksvytis po rungtynių sako, negalima žaisti iki šot kloko, mes turėjom dar. Ir liktai jam pradėjo svarytis, kamuolys buvo toje pusėje, galima buvo aiškiai pasakyti, bet nežinau, ar Evansas pats priėmė sprendimą, ar trenerių štabas nesureikė, kad paliekam, bandom mesti iki 10 sekundės. Dažniausiai komandos bando, kai yra 24 sekundės, nu padaryti dvi atakas, pasilikti savo šansą. Jeigu dabar tu prameti, subauduoji, varžovai dvi baudos metą, nuo 3 taškai, tu vis tiek turi dar šansą. Ir plius jie tai mato turėjo. Bet dabar jisai užsižaidė, man tai, nežinau, man atrodo, jis pabūgo šiek tiek. Tu vis tiek tikėsi, tu stovi, prieš tave žmogus, tu matai, kad kitas tavo komandos draugas ant kempinkių stovi, tai pagalba labai arti gali ateiti, ten stantų užteko ir jisai iškart nusimeta. Man atrodo, kad jisai čia sudegė pats, man atrodo, šiek tiek pabūgo. Nesvarbu, kad čia pirma patirtis Eurolygoj, bet jis tikrai gyvenime yra metęs tų metimų laikęs tą kamuolį pabaigose. Ir praeitą sezoną Makabi irgi buvo pora atvejų tokių, nežinau, aš nusivyliau šito ėjimo. Ir kūryba irgi aš nusivyliau. Pats Grajus, gerai, susimetė metimus, viskas tvarkingai. 17 taškų per 22 minutės, va, perfekt. Bet susimetė prieš tragišką gynybą. Neveltui vakar Rolandas Jarutis tapo Rolandos užtvarą Jarutis, nes pastovi sakė, reikia užtvaras. Viena užtvara ir Makabi gynyba griūna. Nėra rotacijų, nėra susitarimų. Bet taip kaip mes susirinktume, žaistume kašį. Kas kaip nori, tas taip dengia. Bet čia Odetas Katašas. Nu tai, taip, Odetas Katašas, jau žinot. Bet Eurolygoje daugiau tokių gynybų bus viena, tai galbūt bus, net nelabai bus, nu, kad kažkas taip gintųsi. Šiaip Makabino faktas, kad talento polime vežimu vežk ir tą mes pamatėm, bet gynyba iš to komanda buvo verktina. Ir čia ir Jarutis tą patį kartu, ar čia visi mes bet, matėm, kad nu, užtvara vienas prieš vieną jie žaist. Kuri gynyba yra geresnė? Avi Eveno ar Katašo? Nu, man Katašo vis tiek sakykit, ką norit. Nu, žinai, Avi Evenas turėjo Kolojaro, o jis turi Bonzi Kolsoną. Čia jau yra labai didelis skirtumas, pavyzdžiui, ne? Vien žaidėjai kokie yra, tai... Šiaip Bonzi Kolsonas buvo vienas iš esminių faktorių vakar dienos rungtynėse. Aš nežinau, ar nesitikėjau, kad jis taip sužais. Tikrai nesvarbu, kad iš čempionų lygos, bet tu matai kokia fizika, koks motoras pasi, kokia agresija, metimą turi gerą, prasiveržimą turi. Keturi blokai, seniai, keturi blokai trečio numerio. Tai kada mes dar Eurolygoje matėm trečio numerį blokuojant keturis metimus? Trečias numeris ir toks labai specifinio kūno sudėjimo, toks labai žemas svorio centras, gali ir ją pačią pasislėgti, gali ir mini Geršonas Ebuselė. Mini toks labai mažos versijos, toks Grantas Williamsas, aišku, tos pozicijos skiriasi iš Celtics, tu kažkiek tai primena, bet Grantas Hillas? Ne, Grantas Williamsas iš ai, dabartinis. Bosno Celtics yra du Williamsai Celticsuose. Uh-huh. Žodžiu, aišku, pozicijos skiriasi, bet toks labai abiejų žemi svorio centrai, abu gali gintis perimetre, abu gali gintis arčiau krepšio. Tai labai patiko ir šiaip jau Strasbūrė, kaip ir minėjo, labai kilo klausimas, kad, nu, atrodo, galėtų išsibandyti save ir Eurolygoje. Tai ta šansas, aišku, atėjo vėliau. Bet čia Katašas gauna žaidėją aikštėje, kuris kartais tam tikrus dalykus gynyboje pasprendžia už jį. Žiūrim toliau į Žalgirio, aišku, žaidimą. Aštuonės įstėjo, sakėm, trūksta kūrybos. Ir čia turbūt nėra tas dalykas, kad trūksta susižaidimo ar kažkas, čia turbūt yra vienas iš tų, kad Makabis labai lengvai viens prieš vieną veikiami. Nereikėjo labai sukti tuo kamuolio, nereikėjo ten labai daug. Kiek pasukdavo, tiek mesdavo, aišku, labai daug buvo laisvų metimų iš toli. Aš paskaičiau, kad iš 19 metimų beveik 12 buvo laisvų arba tokio pylaisvių. Ar pataikyti vos 5.
26%. Ir mes vėl kalbam apie tą patį. Pavyzdžiui, Lukošiūnas 4 minutės žaidė, nekartu nemetė krepšį. Tai ką jis 4 minutės veikia aikštelėje? Egzistavo? Ką jis veikia? Atbėgiojo, kontraktai yra laikas numatytas. Taip, skirtais nieko. Taip, 4 minutės. Visur per 4 išleidė snaiperį, dabar pasižiūrėkim, būtų Milaknis, ne? Jis per 4 minutės tikrai bent porą išmestų trajekų. Tu turi sukurt progas. Bet čia vat, būtent neturėjo. Gal ne Lukošiūno problema. Ne, tai aš nesakau, kad Lukošiūnas, aš tik sakau, kad jeigu tu turi snaiperį, kaip Lukošiūnas, Milaknis, tai jie turi mesti. Dabar Lukošiūnas 4 minutės minus 7. Tai reiškia, jam esant aikštelį 7 taškais praleisti daugiau nei įmestą, o pats nieko nepadarė. Tai nebuvo dėl. Plius apskritai, na, Tomas Dimša pataikė 3 tritaškius iš tų 5, kuriuos realizavo Žalgiris. Dimša, aišku, jis atskirai dar turbūt pakalbėsim vienas didžiausių pozityvų iš šių rungtynių, bet mes žinom, kad tai nėra stabilus metikas. Čia vienas iš didžiausių jo trūkumų. Nedaliotas tas. Ir taip, paskutinis metimas tą tarsi parodė ir jis gali pataikyti, tą mes visi žinom, bet jis, jo didžiausias trūkumas yra nestabilumas ir su Dimšos geru pataikymu vis tiek komandos tikslumas siekia 26%. Šiek tiek stiks ir Kazis Maksvytis jau kalbėjo po LKL rungtynių, kad netikiuosi, kad čia nebus Žalgirio veidas, bet panašu, kad tas veidas atspalvį po truputį įgauna ir metimą galinčių pasiūlyti žaidėjų stabilų trūksta. Ignas Brazdeikis iš 3 taškų zonos tokiame lygyje nebus labai pavojingas. Suksim į paprastą Troy Danielsui gal? Suksim, o ką daryti? Nėra kitų variantų. Tu kaip pasakai, nestiks, aš norėjau prisimenu reklamą, Biovelas tiks, tritaškių nestiks. Galima tokią padaryti. Gerai, kad jau išimėtos reklamos krepšininkais. Tai va, Biovelą mūsų nerėmė, bet tai va, manau, vienas geriausių metikų susimeta gerais procentais savo metimus ir komandas vis tiek pataikymas siekia 26%, kai Kavanau gali pasitemti, gali dar kažkas pataikyti, bet norėtųsi šiek tiek daugiau dar čia. Toliau žiūrim, prie tų žmonių, kurie dar nesuperformino, Laurinas Birutis, 9 minutės, kokia skylė gynyboje, kaip blogai. Ta prasme, aš negalvoju, kad bus taip blogai, bet buvo labai blogai gynyboje. Tai šiai ir galim sustoti, nes Makabi, nėra ta komanda, prieš kurią būtų labai jau neparanku žais Biručių, ypatingai puolant krepšį gynyboje, tai taip, labai mobilus, Nybau su Poitresu, jie kitokie yra centrai, bet kalbant apie polimą, Biručio vaidmens šitoje situacijoje gal kažkiek ir norėtųsi, ypatingai turint išvedant į mismešo situacijas, bet to nebuvo ir... Aš sekundį įsiterpsiu. Palauk, aš užbaigsiu, nes aš kažkaip galvoju, kad mes turėsim realus visokius Olimpiakos su tais klasikiniais didžiuliais centrais, tai tokiu atveju Biručio faktorius apskritai eliminuojasi ir aš niekada nemėgstu daryti išvadų po vienu rungtyniu, bet kol kas atrodo, kad čia gali reikėti Motiejūno improvizacijos rinko iš toje situacijoje sezonoje, bet aš tik tai šiaip pridedu. Aš tik norėjau pridėti, kad aš nežinau, kas Biručiui iš toje Eurolygoje yra mismečas. Jisai prieš žemesnių žaidėjus nebesugeba... Tai tie klasiki teoriniai mismečiai, bet dabar iš toje situacijoje, ką mes sakome. Tu prieš savo pozicijos prieš žemesnį žaidėją, ten prieš Bonzi Kolsoną jam apsižaisti, tarkim, nugarą, nėra šansų toks vaizdas Eurolygoje. Ir čia tema, kurią irgi, manau, galime jau ir dabar paliesti, reikia vienas žmogus priekinėje linijoje. Ta prasme, jau iš pirmų rungtynių taip, tu sakai, negalima daryti išvadų. Ir čia keista, kad mes po tokių pozityvių rungtynių kalbam šiek tiek iš negatyvios pusės, bet matosi akivaizdus dalykai, kur galima patobulinti žaidimą. Ir labai stiprus impulsas būtų pajėgus aukštūgis. Aš manau, kad tai būtų geriau netgi ketvirtasis numeris, kadangi Rolandas Šmitas mes pamatėm visai neblogai, gali žaisti kaip vidurio polėjas, tu turi Kevarių Saheisą, pasiim ketvirtą numerį ir Laurinas Birutis automatiškai stumės į trečio centro poziciją, ką jis, tarkim, trumpomis minutėmis gali atstovėti ir tu turi du ketvirtus Tylerį Kavano ir naujoką. Ir ko tada neregistruoja Kalniečių ir Lukošiūno? Ai, pagal situaciją, kalbėjom, kad reikia tritaškių, tai galbūt Kalniečio, bet dar nepamiršim, kad ir brangiausias neregistruojamas. Bet dar nepamiršim, kad Dovydas Giedraitis grįžta į rotaciją ir aš jau tada galvočiau, ar Kalnietį, ar Lukošiūną, tai čia bus reikalų. Jo, čia bus. Šiaip apie tos centrus, Kevariusas Geisas vakar per 18 minučių 3 baudelės susirinko, turi tą problemą ir rinks toliau. Aš galvoju, kad ta problema niekur nedings. Tokie įpročiai, matom, jisai mėgsta tas rankas kaišiot. Tos užtvaros irgi tokios nėra klin, tokio Džordžio Gagičiaus užtvaros, kur pastoviai bandoma ten. Aišku, kūnas kitoks, bet bandoma ten, taip žinai, biški už pakaliuką pajudinti. Ir teisėjai mato. O dėl centro, ketvirto, aš tai centro norėčiau. Bet rinko nelabai ką yra. Jeremy Evansas, Jamesas Gistas,
tokie nuvaryti arkliai. Nuvaryti arkliai. Tada palaukas dar Danilo Bartelis, nu kuris yra ketvirtas labiau toksai, ar ne. Danilo Bartelis irgi nepadės centro pozicijų, bet tavo atitinka prašymą. Ir tritaškį gali pataikyti. Danilo Bartelis gal visai ir variantas būtų, bet dėl Kevariso Heiso, Kazis Maksvytis gal šiek tiek perlaikė ant atsarginių žaidėjų suolelio. Aš suprantu, trys pražangos, bet jis su tom trim ir baigė. Dabar mes matom 18 minučių 16 taškų. Nu, Heisas buvo velniškai geras. Polime šeši atkovoti kamuoliai, tas lipimas ant lentos, energija, kišamos rankos, gynybai. Taip, ne viskas tenais gerai po to susikeitimo, bet su tuo mes turėsim gyventi. Ta prasme, Žalgiris nusipirko aukštūgį, kuris keisis gynyboje ir kiek jau varžovų gynėjai tuo pasinaudos, kiek jie savo talentų pranoks Heisą ir rinksis taškus, nu tiek jau susirinks. Čia niekur nuo to nepabėgs. Nebuvo jis prastas susikeitime, varžovų gynėjai karts nuo karto tai veikdavo. Tai yra visiškai normalus dalykas. Apie centrus Valencija sezoną pradeda su pagrindiniu centru Kailo Aleksanderiu, kuris praeitą sezoną, nu, man asmeniškai nepadarė didelio įspūdžio Andesui. Ir kol kas šito sezono pradžia nėra tokia labai stipri. Tai vat, apie centrų rinką Valencija, kuri šiaip jau Bašliaus turi. Rivero Dublevičių. Rivero Dublevičių turi, bet starto penketo priekinės linijos žaidėjas Kailas Aleksanderis. Ten vakar tai bandė tokį kozerį išmesti ir visiškai nepajau. Deja. Ką dėl Rolando Šmito? Šmitas galėjo užsibaigti biškį geriau, ten tai atkovoti 5 kamuoliai polime atrodo gražiai, bet pasižiūriu, kaip atkovojo, kai iš pakašio 3 kartus neįmetė, tai ir atkovojo, ar ne? Šmitas viskas ok, man tik trūko šio užtvaro, kietesnių užtvarų, dažnai jisai tą užtvaras, nu, negražu, nu, rejectindavo, atsisakydavo, arba nuslipindavo, imituodavo, leisdavosi. Užtvaro daugiau vakar būtų labiau padėję, nes Makabijoje vėl pasikartosim, kad nu, gynyba jokios rotacijos nėra. Bet aš žiūrėdamas į tas užtvaras ir vis girdėdamas į Jaručio priekaištus, aš galvojau, kad čia yra tiesiog susitarimo dalykas. Nu, ta prasme, kad slipino Žalgiris užtvaras specialiai, o ne tai, kad čia būdavo Rolando Šmito neišlaukimas situacijos. Bet čia galbūt mano nuomonė, kai mes nežinom susitarimų, kai mes nežinom komandos žaidimo plano, labai, tai sunku kalbėti. Vat apie tas užtvaras labai ryto rungtynėse strigo, kad gynėjas neišlaukdavo užtvaros. Čia jau nėra susitikimo reikalas, čia jau yra gynėjo atsakomybė. O čia tai taip, pavyzdžiui, labai slipai gerai veikia iš Heiso pusės, kadangi jis turi žiauriai greitas kojas, kaip vidurio polėjas. Heiso taip, bet Šmito ne. Jo, ir iš tų situacijų labai daug progų savo susikūrė Žalgiris. Tai čia yra, nu, susitarimo, ko gero reikalas. Bet šiaip Šmitas, okay, ten buvo tų problemų su užsibaigimu, su sprendimų priėmimu, šiek tiek sutrikęs momentais atrodė, bet man visai patiko ir tas pliusas, kad su juo gali žaisti ketvirtam numerį, gali žaisti penktam numerį, gali jisai atlaikyt kontaktą, yra didelis mėsgalis po krepšiu, kuris ten nu, ir su aukštesniais galės tvarkytis. Tai čia yra gana didelis pliusas. Priekinė linija apskritai Rolandas Šmitas, Kevariusas Heisas, prieki viskas gerai, bet Laurinas Birutis šalia ir, na, bent jau vakar Tyleris Kavanau atrodė prastai, aišku, mes žinom, kad Kavanau gali būti geresnis, bet, na, jis buvo geresnis Eurolygos dugno komandai ir jis gali būti geresnis konkurencingoj komandai, kuri, tarkim, kovotų dėl 10 vietos. Aš vis dar nesu tikras, man Kavanau net ir po viso sezono yra po gana nemažų klaustukų. Mes matėm pernai LKL finalas, jis netapo faktoriumi, jeigu tai yra Eurolygos lygio ketvirtas numeris. Nebuvo finalo. Jo, mažasis finalas buvo, prašyčiau. Finalė tai tikrai netapo. Finalas tai tikrai netapo. Tai dėl jo aš vis dar nesu tikras, todėl aš galbūt į tą ketvirtą numerį labiau linkę žiūrėti, nes centrą užpildo man Heisas ir Šmitas. Brazdeikis šitoje situacijoje dar akivaizdu, kad prie Eurolygos turi labai stipriai priprast. Nuo aištės ploto, kur matėms tokiom visiškai neprovokuotom klaidom, užminant šoninės linijas, ką jis turėjo reikalų ir Eurobasketė su tuo, iki nukomandinės gynybos tie ir žingsnio, aišku. Jo, buvo ir žingsniai, tie praleisti backdoorai, tos, nu, mažiausiai šeši taškai, aišku, galbūt ir praleidau kažką, bet tokiose atsakomybėse praleisti taškai palei galinę liniją, jo varžovas bėga ir jisai nesutvarko, nu, tai buvo tokių labai daug momentų, kurie krito į akis, neleidžia, aišku, tie momentai jam aukšto balo šitos rungtynės rašyti, nu, ir polimeis vėliau dingo. Bet sakau, šiaip jau rungtynės nėra labai negatyvios, tai aš dar kartą pasikartosiu, mane tai labai stipriai nustebino Dimšą ir jeigu tokį faktorių Maksvytis įsitrauks ir toliau, ir jeigu Dimša bus toks, koks jis buvo šiandien, jis suprato, kad reikia žaisti drąsiai, agresyviai, ieškoti savo stiprios rankos, į kurią galima drąsiai eiti prie tokios apatiškos kartais momentais Makabi gynybos, kad reikia, nu, greičio, reikia pirmo žingsnio, reikia su tuo atletiškumu ir greičiu prisitaikyti prie tokios Makabio sudėties. Tai vakar Dimša idealiai tą darė ir jeigu jis išliks ir toliau, tai man atrodo, nu, aš būsiu žiauriai patenkintas, nes šiaip geras kaip bičias Dimša norisi, kad jisai ir Eurolygoje pritaptų pagaliau po
trečių metų, jau kiek jisai negavo kontrakto savo, turėjo kontraktą, bet negavo šansų Eurolygoje. Tai jeigu jis dabar turėtų, nu, galbūt ne visada tokią rolę, kokią dabar, kad jisai prikėlė iš to komandą, bet būtų toks maždaug solidus, tai man labai patiktų tikrai. Šiaip dėl Dimšos, dar prieš sezoną iš poro žmonių, iš komandos vidaus girdėjau, kad Blemba treniruotės atrodo gerai. Gali būt, kad vis tik viskas bus tvarkoje, aišku, kai sezoninės rungtynės treniruotės aš taip paklausydavau, tas ausis pakarpydavau ir kažkaip matėmės Dimšą ir rinktinį ir visur ir aš nebuvau tikrai iš tų, kur labai jau tikėjo, tikrai neprisimsiu čia tikėtojo vaidmens, bet panašu, kad tie žmonės, na... Tai štukur... dar niekas nėra teisų iš to situacijos. Ne, tai faktas, bet vienos rungtynės sužaistos jau yra kažkas, tai nėra, kad jau viskas Dimša dabar bus vienas iš Žalgirio lyderių, bet nu... Mes kalbame apie tai, ką matėmės. Matėm, kad jisai išėjo į Eurolygos rungtynės, išėjo nesutrikęs, išėjo su pasitikėjimu, pataikė savo metimus, veržėsi, kada reikėjo, gerus priėmė sprendimus, priešingai nei Brazdeikas. Nu, į Brazdeikio tuos metimus sunkius per rankas, bet kokią kainą nu, jau darosi sunku kartais ir žiūrėti. Atrodo, taip, taip norisi to kamolio geresnio nusimetimo, taip to gražinimo atgal į perimetrą, čia yra didžiausia Brazdeikio problema ten. Aikštės dydis, kažkokia gynybos klaidos yra lengvai, man atrodo, ištaisoma, bet va, tas va, norėjimas lipt per galvas ir viską daryt per savo fiziškumą šiek tiek kol kas skaudžiausiai atrodo. Tai čia irgi pristaikymas yra, nes europiniam krepšinį tą yra sunkiau padaryti nei NBA krepšinį, kai susispaudžia čia ir čia nėra 3 sekundžių polime. Tai man atrodo, čia IQ klausimas. Aš kelių klausimų. IQ klausimas yra tada, kai tu prisitaikai, kiek greitai sugebi nuo to prisitaikyti. Tai bet akivaizdu, kad kol kas, nu panašu, kad neužteko, nes mes matom tą patį. Bet IQ klausimas yra tada, kiek tu greitai prisitaikai. Bet visa kita yra pripratimo klausimas. Bet pliusas apie Brazdeikį, kad kalbėjom, ar užteks jo to fiziškumo, ar kaip tas fiziškumas atrodys Eurolygos kontekste, aišku, vienas rungtynės, bet komanda varžovas fiziškas. Ir Ignas Brazdeikis atrodo gerai, ta prasme, jo kūnas tvirtas, jisai gali atlaikyti kontaktą, jisai gali žaisti ir Eurolygai su tokiais fiziškai žaidėjais kaip Makabio, bet reikia vis tiek kamulio nusimetimo kartais. Ir apskritai, Žalgirio tas dydis, va irgi, čia kalbėjom prieš Prienus, vienai patrodo prieš LKL-us negalima vertinti, bet prieš Makabį. Nu, tai Žalgirio dydis, mes laimėjom lentą 43-26. 17 kamulių polime, aišku, ten tie pamušimai į lentą, Šmito ir taip toliau, bet tai tiek neiškreipė statistikos, kiek buvo realus vaizdas. Žalgiris iš tikrųjų buvo didesnė, stipresnė komanda jėga. Ir tai buvo... Na, sakyčiau, labiau norėjo netgi. Taip, ir užsivedimas, koncentracija, Žalgiris grūdavo dėl kiekvieno kamuolio, tas pats Kynanas, Evansas, Kevariusas, Heisas, chemija, visa šita paliko labai gerą įspūdį. Žalgiris nebuvo tas puslavonis, kurį mes matėm praėjusio sezono pradžioje naip tol. Aš sakyčiau, Dimša pagal expectationus, na, lūkesčius ir sužaidimą yra didžiausia koeficientai, geriausiai pasirodęs. Vat norėjau pajokauti Eurolygos fantasy prie sezono, Butkevičius buvo brangesnis už Ulanovą. Ir vakar 6 balai prieš 3, prašau, pasirodo iš tikrųjų. Žmonės žino, ką daro. Žmonės žino, ką daro. Šiaip Ulanovas pagal viltis ir sužaidimą paskutinį vietą man yra. Taip gerai atrodė, tai viskas gerai, bet vakar be to 2+1 daugiau nieko nebepadarė. Atsimenam, rungtynių pradžioje tas 2+1 prasiveržimas, toks jau kur subaudavo ant pirmas žingsnį, įmeta 2+1, viskas, dėliau išnyko. Man labai nepatinka ta mintis, kad va, Ulanovas šią vasarą ilsėjosi, tai dabar bus gerai pasiruošęs tam sezonui. Tai jis praeitą vasarą lygiai taip pat ilsėjo prieš tai vasarą irgi lygiai taip pat čia man čia nėra įrodymas ir faktorius, kad jis dabar ateina šviežias į šitą sezoną, o kad kitus ateidavo pavargęs, nes taip nebuvo. Nors šitą naratyvą kažkodėl labai daug kas pasigavė, kad va, pagaliau turėsim šviežią Ulanovą. Nu, nėra to pagaliau. Turėjo labai... Aš nesakau, kad, sorry, pabaigsiu, kad mes jo neturėsim ir čia iš vienų rungtynių reikia sakyti, kad Ulanovas prastos vėl bus formos pusę sezono, bet tiesiog šita mintis man atrodo logiška. Ir turėjo labai šiaip ir gerų momentų ketvirtam kelnį, kai sugrįžo ketvirto pirmoji pusė Žalgiris į rungtynės, tai Ulanovas irgi labai stipriai gerų momentų turėjo gynyboje, bet ta gynyba jo labai bangavo, vėlgi labai panašiose situacijose netgi buvo praleisti taškai, nesužiūrėta tų backdoorų Makabio, kaip ir Brazdeikį prieš tai kalbėjo, tai turėjo identiškų momentų su Bonzi Kolsonu, man atrodo, 4 taškai iš eilės buvo praleisti, nesutvarkė Ulanovas. Tai jo, bet nu, mes visi žinom apie šitą žaidėją ir mes visi žinom, ką mes iš jo anksčiau ir vėliau gausim, tai čia nėra jokių klausimų. Bloką gerai išrašė ketvirto kelnio pabaigoje ten likus. Pusantros minutės vienas svarbesnių momentų buvo, o tarkim, Arnas Butkevičius sužaidė taip, kaip maždaug ir tikėtasi. Ta prasme, davė tuos dalykus, kurių jo buvo norima, kelis kartus gerai užaštrina, aišku, galbūt... Vėl prie savo Lorenzo.
Taip, ir vėl, nu, su Lorenzo taip, praleido ten kelis jo stebekus, praleido ten kelis kartus arčiau krepšio, bet tai nebuvo jo klaidos kažkokios, ta prasme, Lorenzo susirinko nemažai taškų savo meistriškumo dėka, tu negali iš jo atimti visko, ką darė Butkevičius nebuvo tai, blogai. Tai Butkevičius iš toj komandoj gali net nemesti krepšį ir jisai, ar jisai dabar turi penkis taškus. Tai dabar turi penkis taškus, ar jisai bus nemetęs į krepšį ir su nuliu taškų ir jis bus taip pat pasirodęs. Man atrodo, kad situacija bus ta pati. Labiausiai iš jo reikia gynybos perimetre, agresijos tos perimetre prie savo krepšio. Tai štai jisai duoda, tai skau, gali nemesti į krepšį iš toj komandai. Gal baigiam, ne? Mantas Kalnietis gaus minučių Eurolygoje ar negaus? Ar ta prasme jis mes matysim iki 12 žaidėjo visiškai? Avarinio atveju, manau. Nemanau, kad gaus. Jeigu visi bus sveiki, pasiruošę arba baudų neprisirinks, nemanau, kad gaus minučių. Bet man patinka, Kalniečio dar kartą parodo, kokio aukšto intelekto ir kokio, kokios moralės tai yra žmogus nustebinti į šono. Panašu, kad žmogus yra susitaikęs tuo savo veterano statusu, kokia energija ant suolo matosi, nu, bent jau per televiziją iš tos išvykos, kaip palaiko tą visą komandą, kaip šūkauja, kaip užvedinėja, mojuoja rankšluosčiais, tai dar kartą parodo, kokio lygio tai yra pirmiausiai kaip žmogus ir asmenybė. Ir dar vienas toks, šiaip po šitų rungtynių man turbūt neliko klausimų, kas bus rezultatyviausias Žalgirio šio sezono žaidėjas. Prasme, kad Kynanas Evansas bus rezultatyviausias komandai, nu, kaip ir akivaizdu, ne? Taip. Nu, kam daugiau? Šmitas, ne, Kevariusas, kiek turės? Surinko taškų, bet, jo, bet nebus taip, palimo taip, žmogus. Taip, pritariu, visiškai čia nėra klausimų. Šiaip... Kita savaitė išvyka į Pirėjų, nieko optimistiškų gaila, kad nėra to taško, kaip gerai būtų, ne, 1-0 važiuom į Pirėjų, ten jau kaip dievas duos. Dabar Pirėjui laimėti ir taip sudėtinga, turint omenyje žinom, koks Olympiakosas. Pamatysim šį vakar, kai rašinėjom prieš Barsą žais, pasižiūrėsim, ką jie moka. Ir šiaip dar prie Evansos grįžt 26 metai jam ir tokiam amerikiečiui, kai tu žinai, kad tave ima į komandą kaip pagrindinį kūrėją, kaip pagrindinį žmogų, kuris valdys kamuolį, 26 metai, tai grįžt. Tiksliau, atvykti į Žalgirį prieš būsimą karjerą Europoje, arba nebūtinai žiūrėsim, kaip bus, yra geras žingsnis, toks atrodo no-braineris net visiškai, gerai šaibos palauks, bet aš pasidarysiu čia savo karjerą. Tai, kad jis ir su šaibu Žalgirį nemažai. Nu jo, bet atsižvelgiant į tai, ką jisai ateity kitais kontraktais uždirbs, tai man atrodo. Galbūt ir uždirbs, bet čia 600 tūkstančių yra labai, labai adekvatus pinigai jo lygio žaidėjų, manau, ta prasme, Žalgiris, čia Žalgiriui mano nuomonė, Žalgiris teisingai padarė, kad tiek pinigų dėjo ir kad reikėjo tokio lygio žaidėjo ir tokio... Tai tu turi pagaliau investuoti, kodėl mes turėjom tokią pauzę nuo gero kamulio valdytojo, nuo gero sprendėjo, kurio Žalgiriui nebuvo. Mes pernai vargom su ašarom iš Tajaus Websterio, iš Janio Strelniko. Nu, tai čia atrodo kaip anekdotas. Čia kažkoks bajeris, čia negali tai būti Eurolygoje. Tik, kad Janis Strelnikas irgi dar pinigų tiek išsivežė iš Lietuvos. Nu, tai taip. Vakar gaila, kad vienintelė namų komanda iš penkių laimėjo būtent Makabis. Visos kitos namų komandos pralaimėjo Pavo, Asvelis, Bairnas ir Valencija. Tai vakar šeimininkavo svečiai, vienintelis Makabis vat, laimėjo šeimininkų. Šiaip staigmena, galima sakyti, turbūt tik viena, par to, kad vyko atkaklus mačiai, bet tik Baskonijos pergalė, aš sakyčiau, galima laikyti šiokio tokią staigmeną ir pagal koeficientus. Pasirodymą. Jo, Maikas Kalevas Koceras. Kalevas Koceras. Taip, tai jis toks ir yra. Pagal firmą antras vardas. Nu, ten vardas. Kalevas toksai. Taip, taip, bet yra. Yra taip, taip. Specialiai. Šokolado fabriką tėvas gal valdo, ne? Kas dėl Kocero, tai prisiminiau, kai Lietuva žaidė su Estija ir aš taip komentuodamas vis kelis kartus pabrėždavau, kad nėra Kocero ir man ten keli žmonės, ko tu čia dėl to Kocero kartu, ką jis jau čia taip pakeistų. Blem, tai jis lyderis buvo. Pakeistų, taip vis tik Eurolygos klubo žaidėjas, tai. Ką galim pasakyti, Panathinaikosas gali būti nauja Cervena zvezda, bent jau taip atrodo iš pastarųjų mačių, Marius Grigonis sudegė, kaip sakant, Džananas Musa ir Jūlas darė savo dalykus, Jūlas nesenstantis, jo tritaškai ištraukė realą toj pekloj, Masvelis be Loverno ir Parkerio Jacksono Kartroje to sugebėjo gerai priešintis Armaniui, Brendonas Deivisas sukėlė galvos kausmą visiem menedžerio žaidėjom, nesusirinko baudų, nieko nesurinko balų. 3 F-o. Nu, dar Devonas Holas irgi, žinau, kad figuravo nemažai komandų.
Bayernas neturėjo šansų prieš Fenerį, matėt, bet tai mauto trinkėrė. Asvelio Milano, aš gal sekundėjai sustočiau, man klausimas, kiek ten Asvelis buvo neblogas, kiek Milano žaidė prastai. Aš va šitų rungtynių nemačiau, aš sakiau, pasižiūrėsiu gal kažkiek įrašą, bet tiksliau nemačiau visų, buvau šiek tiek... Ten Milanas bet man panašiau, kad Milanas ten žaidė labai prastai, nei kad rezultatas 69-62, Milanas 69 taškų supurto, Kevinas Pangosas varo į minusą, Deivisas 3 for Biliberonas ištraukė tavo komandą. Tai... Sumeli. Sumeli, jo. Taip, Meli irgi labai gerai sužaidė. Nu ir Dekola, aišku, sujudėjo Asveli. Bayernas neturėjo šansų, 62 taškeliai. Jeigu Otelo Hunteris yra tavo geriausias žaidėjas, 18.27 balai, tai tu turi labai rimtų problemų. Kesiusas Winstonas, užhypintas labai 0,6, 2, minus 1 naudingumo balas, sudegė irgi. Bet visiškai. Čia dažnas atvejis, kad pirmas rungtynės naujas žmogus ateinantis į Eurolygą sudega, mes Žalgirį galim kalbėti, kad Ignas Brazdeikis kažkiek apsvilo ir tokių krepšininkų, kad atvyko iš NBA pirmas mačas Eurolygoje ir užlošiau ten 30 F-o, jis Vokietijoje turėjo gerus kelis pasirodymus. Va, džiasėlis ir vėro gerai. Dėl Winstono, tai Hasielis. Kažkaip gana ramus, okay. Kad jis normalią statistiką turės ir įsibėgės. Va, Hasielis Rivero Eurolygos debiutai gerai sužaidė. Bet aišku, žaidė su Europos turim. Dar prie PAO sugrįžiau, ten pakankamai svarbus reikalai buvo, kadangi du lietuvius turim, tai Grigas, nu, minus 8 balai, katastrofinis skaičius, jau čia reikia sutikti, bet kalbant apie tą žaidimą, tai kas matė, ko gero, 2-14 metimai, wow, kosmosas. Ir nesusimetė labai daug savo situacijų, ta prasme, išmetė iš tų pramestų 8 tritaškių, nu, mažiausiai 3-4 būdamas visiškai laisvas. Atsiprašau, vienas iš jų tranzicijoje, kada galėjo išlyginti likus pusantros minutės rezultatą, galėjo viskas pasikeisti tose rungtynėse. Tai dažniausiai, daugiausiai čia šita situacija ir naudingumo balai nuo paties priklausė, nu, buvo ir nefortūnos labai daug reikalų iš tose situacijose Mariju. Ir Radoničius prieš rungtynės dar sakė, kad tiek Mariju, tiek ir Ponitkai po Eurobasketo trūksta prisijungus prie komandos ir pačiai komandai trūksta pritapt prie šitų sakė, dviejų krepšininkų. Sakė, 3 treniruotės tik turėjo bendras ar 5? 5. 5 iki rungtynių, tai nėra labai didelis skaičius. Aišku, vėliau žaidė ir super taurėjai, nežinau, tai buvo rungtynė, skrido. Ai, traumuotas buvo Marius. Jo, ir turėjo traumą, tai sako, turėjo užsidaryti salėje, kad atsistatyčiau, nu žodžiu, buvo reikalų. Bet šiaip, kas įstrigo iš toje komandoje, nu tarsi tu galėjai tai numatyti, kadangi jei žinai, kad Andriusas kils nuo suolo, Waltersas taip Laukio kamulio. Laukio paminė savo mėgstamą žaidėją. Kamulio valdytojo pagrindinio, kuris turėtų užimti pirmojo žaidėjo vaidmenį, čia nėra šitoje komandai dabar kol kas. Bet man labai keista, kad tu turi su žaidėju tiek nedaug, kaip tu sakai, treniruočių. Ir Marius Grigonis, kaip absoliučiai number one komandos žaidėjas, Panathinaikoso žaidėjas, pagrindinis kamulio valdytojas, į pati pirmą opciją PAO puolime, tai buvo labai keista matyti. Ir akivaizdu, kad jeigu jis toliau tokia išliks, aišku, su Waltersu jam bus šiek tiek lengviau, tai nestrūko labai iš tos situacijos žaidimo organizavimo, tai nu, reikės laiko ir pačiam Mariui priprast, tiksliau sugrįžti prie tos idėjos, kad jis ir vėl numeris vienas komandos žaidėjas. A, tai turės Panathinaikos problemų su tritaškiu ar neturės? Dabar aš tai pagalvoju, pats pasakėjai, Marius Grigonis yra pagrindinis žaidėjas, taip, jis yra geras metikas, čia, kad vienas devynis susimetė, tai niekas tikrai nekala prie kryžiaus, bet šalia jo tu vienam penketą vėl turi Ponitką ir Peres Ali, tai yra startinis Panathinaikos penketas perimetre. Ponitka sumetė vieną iš vieno vakar. Prašau, snaiperis Matėšas. Bet Peresas nebus startinio, bet startinis penketas nebus su Peres Ali, man atrodo, nes Neitas Voltersas bus startinio penketas. Nu, tai ir Neitas Voltersas ir Peresas Ali nėra snaiperiai. Ir 3-9 vakar, pagal savo procentą, kaip sako. Ir vakar, 9-3, ir vakar 3 metimus antroje pusėje susimetė ir gražino tais tritaškiais į rungtynės. Aišku, jis nėra metikas, aš nedarau jokių išvadų, bet Neitas Voltersas tikrai yra, nu, čia aš tokia smulkmena, kurią norėjau tiesiog prisiminti iš mūsų ankstesnės diskusijos. Bet tai aš vis dar laikausi savo nuomonę. Neitas Voltersas yra geresnis metantis, nemetikas, geresnis metantis žaidėjas, nepalyginamai su Peris Uly. Pavažiūrėsim procentų sezoną, jeigu įdomu. Tai aš, žiūrėk, aš nesakau, kad jie bus snaiperių komanda, aš sakau, kad tai nebus komandos Achilo kulnas. Nu, aš manau, kad bus. Pasižiūrėsim tiesiog. Aš irgi galvoju, kad bus. Šiaip Kalaidzakiai atrodo prastokai, vakar atrodė Georgijos ir Panajotis iš vis krito, Georgijos dar kažkiek palaikė tą lygį, bet Panajotis... Georgijos palaikė jį lygį gynyboje, polimiais nieko nepalaikė, bet gynyboje pakankamai solidus pasirodymas, ypatingai gynyboje vienas prieš vieną. Aš dar vieną klausimą jums, vyrai, turiu, gali šitas Rokas Giedraitis iš Eurolygos nors kartą į rinktinę atvažiuoti?
Kodėl ne kartą mes jau nesam atrinktinį? Ta prasme, nekviečia jo, ar kas vyksta? Šiandien peržiūrėjau dalį įrašo tų rungtynių ir aš vat kaip tik apie tai pagalvojau. Su tais metimais per rankas, su tom situacijom, kurias jam sukuria Baskonijos visi treneriai, tiek Penjeroje, tiek ir anksčiau, kas buvo Spachijos. Komandos kapitonas, ką tu nori? Ivanovičiai ir panašiai. Tai man atrodo, kad ar gali būti čia spaudimo reikalas, kadangi tiek ryte, tiek visi iš jo norėjo ryte. Tik rinktiniai, visi pamatė, koks jis gali būti Eurolygoje, visi nori iš jo ir Lietuvos rinktiniai tokio pat. O Lietuvos rinktiniai jisai yra kelinta opcija, penkta, ketvirta, savo penketukė. Žaidžia centrai, žaidžia Grigonis, žaidžia Jokubaitis. Ar gali būti, kad jis tuo nesustvarko? Nes matom, kad metimai geri ir jie nesukrenta jam rinktiniai. Bet va tas ir yra, mes matom Mario Grigonį, pirmą opciją Lietuvos rinktinėje, aišku, vienas rungtynės pirmas mačas, minus 8 naudingumo balai ir matom Roką Giedraitį su 22 naudingumo balais ir komandos lyderių, to panašaus pajėgumo komandai. Ne, bet žiūrėk, čia yra skirtingos kategorijos, Rokas Giedraitis negali žaisti su kamuoliu, jis yra kečiančių žaidėjas, tai aš ne apie tai, aš jis negali būti pirma opcija tavo komandai. Aš kalbu apie pasirodymą rinktinė žaidėjų pirmose Eurolygos rungtynės, mes turim rinktinės lyderį su minus 8 ir su galo žaidėjo su 21. Aš tai galvoju, kad čia žiauriai skirtingo situacijos. Žinai, plus apie Tadą Sedekerskį irgi, nu, šiek tiek... Galima palauti, okay, Roką. Yeah. Žinai, koks skirtumas? Mes rinktiniai turim daug skilių gynyboj, ir Rokas yra viena iš tų skilių. Jeigu mes po krepšiais neturėtume Jono ir Domo, kurie, tarkim, Jono ar ne, nebūtų tos skilės gynyboje, gal tada Rokas daugiau gautų žaisti. Dabar mes turim per daug skilių ir mes negalim sauliaisti su Roku žaisti labai daug duoti jam. Tai, žinai, tai man atrodo, kad esminis dalykas tai, kad nu, negali daug minučių turėti, daug rolės, nes tiesiog gynyboje negali funkcionuoti puikiai pati komanda. O su maža rolė nesusitvarka. Taip pat. Jo, ir tas nu, pasitikėjimo klausimas nu, vis labiau peršasi mintis, kad jis yra aktyvų iš to situacijoje, kadangi Nu, mes matom, kaip jisai kaifuoja Baskonijoje, kaip jisai, kokia jo kūno kalba, kokia jo nuotaika yra, kaip kokie metimai atsispindi nuo tos visos nuotaikos ir metimų selekcijoje. Tai viskas šitys. Į realą kitą sezoną, į realą, vietu Rudy Fernandes. Ar šiaip panašu, kad jeigu jau apie Giedraitį į pabaigą, tai kad Penaroje Tadas Sedekerskis lips irgi kalbėjom, kad treneris, kad žaidėjas priklausomas nuo to, kas yra jo treneris ir kaip jo vaidmo kardinaliai keičiasi Baskonijos komandai. Tai vakar matom 18 minučių, vėl gera kova dėl kamuolių, geras darbas gynybai prie savo krepšio, 5 pelnyti taškai, tai tas, ta rolė panašu, kad čia met vėl turės Baskų klube. Penaroje labai mėgsta tuos jaunus kovingus žaidėjus, kurie nu, bando ypatingai puolėjus, kurie gali slankytis per pozicijas, kurie bando ištarnauti savo vietą, tai Valencijoje jis turėjo tokį Jaime Pradiją, naujai iškeptą Europos čempioną, kurį labai mėgo savo rotacijoje Valencijoje. Tai panašu, kad ir Sedekerskis bus kažkas iš to, jo labiau, kad ir Endeso neblogas labai startas su pakankamai gerom minutėm. Tai viskas kol kas ten abiem lietuviam yra gerai. Tik noriu pabrėžti, kad vakar buvo ne Eurolygos rungtynės, o Ispanijos lygos rungtynės. Noriu šitą pabrėžti ir Ispanijos lygos rungtynės visai, kad nu, kitaip žaidžia Ispanai prieš Ispanus, kitaip žaidžia, tai palaukim kitų mačių. O Sedekerskio žaidime matau tą patį pasyvą. 4 metimai, gerai, 2 pataikė, atkovojo kamuolį dėl to 11 balų. Būtų atkovojęs 5 kamuolius būtų 8 balai. Tas pats pasyvas polime, nematau nieko naujo. Aš noriu, kad Tadas būtų agresyvesnis polime tiesiog. Bet žiūrėk, mes jį matėm Neptūne. Tokio komando kaip Neptūnas. Taip, aš žinau, kad jis taip žaidžia. Ar jis bus kitoks? Nebus. Bet tai jeigu jis nori kitais metais, nu kai jis dar turi kontraktą su Baskonė, jeigu jis po kontrakto Baskonė nori gauti kontraktą kitur Eurolygoje, jis turi žaisti, būti agresyvesnis polime, daugiau duoti polime. Negali jis būti vien vienos aikštelės žaidėjas. Nu, aš taip galvoju, aš nežinau, nemanau, kad jisai, nu gerai, Žalgirį galėtų būti Arno Butkevičiaus rolė, ne, kur gali nemesti skylę, bet geroje Eurolygos komandoje nėra nei vieno žaidėjo, kuris nemeta krepšį. Pasakykit man, geros Eurolygos komandos žaidėjo, kur nemeta krepšį. Nėra. Baskonė nėra gera komanda, aš toliau laikausi nuomonės, kad nebus Arno Butkevičiaus. Jeffrey Tayloras toks buvo, bet mes Jeffrey Tayloras, jo. Bet turėjo tik tai savo karštą tašką iš krašto. Bet irgi buvo gynybinis. Taip, tai aš noriu, kad Tadas būtų aktyvesnis polime. Aš manau, jisai geresnis polime nei atrodo Baskonijai. Tiesiog aš manau, kad jis daugiau gali duoti. Tik tai tiek. Paduodam toliau? Jo, einam toliau, liekam prie Eurolygos. Finalinis ketvertas Kaune. Žalgirio idėja, Žalgirio noras, Žalgirio mintis. Ir ką mes manome apie tai? Aš turbūt užbėgdamas įveikimų žokių pasakysiu, kad geriau finalinis ketvertas negu už 2 PM Vilniaus kalėdų eglė.
Didelis šaršalas. Kiek eglė turi kainuoti? Dupiam. Dupiam. Pernai kainavo 80, dabar 2,50. Tu nežinai to šaršalo? Nežinau. Blet, žiniuosi, dirbi. Po akmenį. Edga pasipikti, nes eglė. Tu žiniuosi, dirbi. Jie žiniuosi, dirba, tavo žiniai žiūri. O kada buvo, kada buvo naujiena išėjo? Žinau, kiek jūsų eglė kainuoja. Aš dirbau už vakarbliamą. Taip, dirbai. Mes stadionus statom, jūs eglės perkam. Nu, mes eglę perkam. Jo žiniuosi, mūsų stadionas irgi jau beprasintas. 200 štukų už eglę. Kaip pernai štom kainavo. O Kaunas kaip tik atsipigino eglę. Nu, Lema man tie medžiai... Tai kuris dabar meras yra, atsiprašant, tų, organas? Kuris dabar meras iš Rusijos neišeina rinkas? Tų medžių overpricinimas miesto centruose man yra kažkas tai nesuvokimo. Aš nematau nei vienos kitos šalies, kuriai būtų taip pat svarbu, koks medis stovi jų centre. Tam tikrų sezoniškumų, tai man žiauriai keisi. Aš tai suprantu to kalėdinio miestelio prasme, kuris yra tikrai fainas ir kuris rinkos vidaus ekonomiką, žinai, šiek tiek skatina į varą pasivaikščiot, ir tas miestelis, kad būna sukurtas, tai man labai fainai, labai patinka, bet koks ten tas medis stovi ir kokie ten tie papuošimai. Bet palauk, o Delfi balsavime gi reikia, kieno geriausia eglė balsavimas ir tada eina kapotis. Jau, kad šiame pasišūkšino panevežys. Kauniečiams linkiu aiškiu išlikti budriems, kadangi ateis tuoj gruodis ir reikės iš karto spausti už Kauno eglutę. Jokios abejonės ir komentaruose rašyti, kad būtent Kauno eglė yra gražiausia Lietuvoje. Apie finalo ketvertą, fantastika, nežinau. Matai, iš ko gyvena finalo ketvertas, pavyzdžiui? Aš iš karto apeliuoju į tai, kad jis būtinai bus pelningas. Aš nematau, iš ko jis gali būti pelningas. Čia, gerai, fanų skaičiuojam, ne? Žiūrėkit, čia yra, manau, melas, gražus melas, kad finalo ketvertas bus pelningas, o visa kita yra kaip ir logiška, natūralu, kad Lietuva nori to finalo ketverto pas save, mes turim areną, mes esam viena iš šalių, kuriai krepšinis rūpi ir rūpi labai stipriai, tai noras atsivežti finalinį ketvertą pas save ir atvežti tai krepšinio auditorijai yra logiškas, bet kad jis bus pelningas šaliai, tai, nu, nebent labai pasiseks ir į finalą ketvirtą išeis Fenerbahčio ir Olimpiakos. Bet... Jo, nu, tai čia, bet, pavyzdžiui, modeliuojam taip situaciją, kad išeina du ispanų klubai, kas, nu, praktiškai ko gero galim dėti, ar ne, kaip loka. Nu, žiūrėsim, aišku, viskas dėstis, Barsai taip pačiai, bet tada Anadolu Efes, jokios fanų bazės. Milanas numirus fanų bazėje. Mes nieko čia neturim. Jeigu Olimpiakosas patenka, tai viskas vakarėlis. Gerai, jeigu viena komanda patenka, tai tvarkoja. Jakosas Fenerbahčiai yra du šansai. Bet čia yra toks, jo, gražus manipuliavimas skaičiais. Bet iš, kaip vadovas iš tos vadybinės pusės, aš suprantu, jis atlieka gerą darbą, jisai pateikia gražią į to pusę ir viskas yra tvarkoj. Bet tas pasakymas, kad bus čia pelnas didelis, nu, aš nematau, Eurolygos krepšinis, bet kuriuo atveju yra minusinis, finalo ketvertas taip pat tame tarpe. Tai, nu, okei, okay. Fantastika, jeigu supultų Makabis, Olimpiakosas, tada taip, sutinku, bet mes to nežinom. O jo, iš krepšinio šalies pusės, jeigu tu nori atvežti elitinės komandas, tai ir nėra nieko blogo ir tai yra normalu. Man atrodo, tokio šaly kaip mūsų, tokia ekonominė galbūt dar situacija, kuri nėra gerėjanti. Sakyt, kad keista, kad Šiugždinienė ar bet kuris kitas ministras neduoda pinigų, man atrodo, nėra normalu. Jeigu Kaunas nori, okei, okay, viskas gražu. Mero rinkimą ir tėja Matijošaitis tai pinigėlio duos. Matyt, koks koncertas bus stadiono atidarimo metu. Taip, taip, taip. Ten Jessica Shai, ten visi. Hebrytė ruošiasi pavasariui labiau gal, o ne stadiono atidarimui. Tai... Gal yra taip, kad mero reitingai pakryta, ne? Gal yra kažkokia gal kažkas konfliktas, vyksta nejaukų, gal kažkas buvo pastaruojame. Gal yra apsišikimukų buvo ir su žurnalistais apie golus. Kas čia man golą mušė? Nejaukų. Atstokit nuo... Gal jau yra bent daro. Gal jau buvę yra, ne? Tai va, tai mano mintis, kad viskas tvarkoja, bet... Žinos, jeigu valstybė nesponsoriauja tokio dalyko, tai aš nemanau, kad tai yra labai keista. Ypatingai prie dabartinės mūsų sporto situacijos, dabartinio sporto finansavimo ir apskritai bendros finansinės sudėties. Bet tarkim, atvažiuotų, aš kaip krepšinio fanas, aš noriu. Bet kai aš bandau pamastyti globaliau, kyla klausimų, bet vėlgi, man taip, aš manau, yra didelis noras, kad atvažiuotų Eurolygos komandos. Man kiek tik, tai verta, čia yra klausimas. Man tik tikrai... Buvo iškilęs klausimas, ar tikrai Žalgiris neturės jokios naudos. Ir aš bandžiau pasidomėti kažkiek, aišku, gaila, kad konferencijoje negalėjau sudalyvauti, bet nu, nesvarbu. Ir paskui užklausiau per žmonės, ar Žalgiris vis tiek su kokia arena nuomos Eurolygai. Nu, sako, nevelnio,
Sako, arena Žalgiris turi duoti, nu, ta prasme, ne, organizatoriai turi parūpinti areną ar sumokėti. Šiuo metu, kadangi tai yra Žalgirio priklausant, arena tiesiog duotų. Arena tai kaip ir jokio pliusų. Arena uždirbtų nebent iš šalaus ir duonos. Tai uždirbtumis, mano Matiešai, čia įmonės esančios arenai čia. Tarp kitko, toks mažas sutapimas. Ten Charlie yra. Pizza, ne? Nu, tai visa, ta bičiūnų grupė, Žalgirio arena maistų prekiauja yra... Na, čia geras, čia... nepagalvojau. Mhm. Na, bet čia nesvarbu. tai tiesiog, Žalgirį iš to kažkokios naudos kaip ir turbūt nebūtų. Arena, tu turi duoti bilietai. Taigi, keliauja sakė, bilietų Eurolygai. Mokesčiai. Bilietai keliauja Eurolygai. Ne, mokesčiai už bilietus. Taip, bet tai ne Žalgirį, o valstybei keliauja PVM-as. Nu, taip, tai kiek už bilietus bus surinkta. Aišku, čia dar vienas toks nesąmoningas mano pamąstymas. Vis tiek nemaža dalis sirgalių arenoje bus lietuviai. Nu, 50%, tarkim 60%, taip. Mhm. Pinigai už bilietus keliauja Eurolygai, tai tiesiog kelis lemus iš valstybės, o taip paims ir išveš. Ir išdalins klubams. Bet čia aišku, aš nesakau, kad nedarom, nes čia gaila, neturim pinigų, esam biedni ir būkim biedni. Ne, jeigu yra galimybės daryti, jeigu valstybė ras pinigų, jeigu savivaldybė ras, viskas tvarkoja, šventė gražu, reikia ir švenčių, ne tik skaičiuoti elektros kainas, bet kaip ir sutinku su Vilium, kad jeigu neras pinigų, tai tu negali kalti, nes tai tikrai nu, nebus pelningas. Tie 150 Erasmusų atvykę iš Vilnių, turkų tikrai pakels Kauno ekonomika, čia be jokios abejonės, tie 20 atvykę madridistų užplūs Kauno Laisvės alėje, tai bus fantastiškas renginys. Aš dar kartą pasikartosiu, iš Pauliaus Motyvūno pusės, aš viskas tvarkoju. Jis puikus vadybininkas ir kaip puikus vadybininkas pateikia tuos skaičius pasiekti savo tikslą. Ir tas tikslas vėlgi yra geras, viskas tvarkoju, ir lygos finalų ketvertas Kaune. Jeigu Kaunas gali nusipirti, tegul perka, nu negi gaila. Taip, vat mano tas yra pointas. No. Ir aišku, jeigu iš kitos pusės ar pas tave atvyksta, nu, sportinė prasme, tai yra fantastika, bet tarkim, jeigu Kaunas kaip kažkada Talinas su panašaus dydžio arena rengė UEFA Super Taurės finalą. Čia būtų iš vis kosmosas, tai aš manau, kad visa Lietuva pasičiapsėdama paims, nes tai yra didžiulis pelnas, pasižiūrėkit, atvažiuoja kiek tūkstančių sirgalių iš kiekvienos iš finalininkių šalių, po 5000, UEFA pati finansiškai prasideda, o čia yra liuks, apsimoka daryti. Iš finansinės pusės čia neapsimoka, ko gero. Ir aš netikiu tom utopijom, kad baskai dabar fiksuoja ilgamečius pelnus, kurie dar eina ten eilę metų po jau 2019. Nu, čia yra nesąmonė, aš netikiu tuo. Gal, nežinau, bet aš asmeniškai netikiu tuo. Kažką norėjau sakyti, bet čia apie baskus pradėjau. Ir žinai, dar svarbus aspektas, kad tarkim, futbolas, ane, kaimyninės šalis labai važiuoja. Dabar ar Lenkai atvažiuos į lygos finalinį ketvirtą? Ne. Baltarusų nieks neįleis. Ne, toliau, Latvijai, nu kiek Latvijai atvažiuosi finalinį ketvirtą pažiūrėti? Ai, va, dar ką norėjau pasakyti, tarkim, Eurobasketas jau kalbama, kad yra gana nuostolingas renginys, bet šitoj vietoj aš Eurobasketo grupės po tiek laiko pertvarkos vėl labiau norėčiau Lietuvoje, nei kad finalinio Eurolygos ketvirtą dėl dviejų priežasčių. Eurolygos komandas mes matome ir taip viso sezono metu atvažiuoja tas pats Realas, ta pati Barcelona, tu čia netveši kažko naujo nematyto. Lietuvos komandos nebus Eurolygos finaliniame ketvirtį, nebent nežinau, ar Laurynas Birutis tapsėdį tavarę su šitam sezone, bet greičiausiai ne. Tai Eurobasketo grupėje tu turi Lietuvos. Man labai gražu, kaip tu palieki šansą, Biručiui, greičiausiai. Tai reiškia, so tai you are telling me there is a chance. Taip. Tai va, tai vienu žodžiu, tu turėtum Lietuvos komandą žaidžiančią, kas lietuviams yra svarbu, ir dar tu atsiveži žaidėjų, kurių nematai Eurolygos sezono metu, kaip tarkim, Jokičius, Dončičius, Janis ar Balažinokas. Tai mums nereikia. Turėsim Eurobasketo vieną grupę, arba mes Rygoje žaisim, arba Lenkijoje. Tai labai ramu. Kaip namie. Bus kaip namie. Darbo prasme labai neįdomus laukia. Taip, taip. Nes finalinis etapas bus su Latvijai. Tai plemba, nu tai nesąmonė. Bent jau gal grupė bus Lenkijoje įdomiau nei Rygoje. Bet tai nereikės važinėti tada, bent jau nuvažiuojame į tą Latviją ir sėdim. Per Latvijos dieną namo galima palikti. Su paspirtuku. Ramu. Ką ten? Ramu. Nu. Aš šiaip prigoju nieko, kad tu pasimau. Ja, bet Indonezija su Filipinais bus dabar. Aina namas, nenori štai. Be pročių kraštas ten vienas iš jų. Tai tiek to. Japonija būtų geriausia, ten viskas labai liuks. Gerai, einam toliau. Vilniaus ryto komanda irgi pradėjo tarptautinį sezoną.
Gerai, Tautvydas sakė, po pirmo kėlinio nebus čia daug ką kalbėti, realiai, tai taip ir yra. Nelabai supratau, pirmiausia, ėjimo per apačią prieš Marcelinho Huertą. Aš žiūrėdamas galvo, blemba, nu nėra toks blogas metikas, atsidarau statusus 33-32%. Mūsų vakaras buvo vienodas, lygiai taip pačiai po trijų metimų atsidariau ankstesnių sezonų statusus. Nu, aš galvoju, nu negi jis tikrai toks prastas. Suprantu, kad bandoma apriboti jo kūrybą, taip toliau įėjimus į vidų, numetimus, bet tu negali taip naglai atiduoti Marcelinho Huertui metimus. Nežinau, kodėl tai buvo sugalvota. Tas atidavimas atidavimui, nelygu, tu dar lyst per apačią gali vienai, bet, nu... Duot kontaktą, mojuot ranką gali. Su tokia pati jau, Lindo, nežinau, Fosteris, ten kaip... Lenda ir Fosteris, tai buvo labai blogai šitoj situacijoj. Šiaip buvo pirminė matyti idėja ta, kad, nu, nėra tas klasikinis, pirmiausiai orientuotas metikas Marcelinho Huertas. Šiaip jau toks yra nuo suolo kylantis Bruno Fittipaldo. Jis yra pirmiausiai į metimą orientuotas žaidėjas ir tai darantis nu, labai aukštais procentais ir labai gerai. Huertas ir labiau yra kūrintis kitam, tai ta idėja lys per apačią. Nu, tarsi, okay, bet aš pritariu tam, kad nu, tas lindimas per apačią, nelygų lindimui per apačią, turi lysti agresyviau, ką šiaip jau Žibas savo antro taimau tuo metu ir išreikė tiesiog tiek Fosteriui, tiek ir dar kažkam. Tai... Gražiai skamba anglo kalba plus rusiškai kismažodžiai. jo, geras lydinys. Tai va, bet iš esmės atiduot šitai Huertui, jo labiau, kad tai yra žaidėjas, kuris, nu, sakau, jis nemeta labai stabiliai, bet jeigu tu jam duodi iš karto užsikurt, nu, mes žinom nuo Baskonijos laikų, nuo ankstesnių jo karjeros piko laikų, ir dabar Endeso vis dar būdamas labai solidaus amžiaus, jis vis dar renka savo skaičius, savo metimus. Bet jis nebijos mes. Jo, tai jeigu jisai užsikuria, jis vėliau ir mes, ir tu nieko nepadarysi. Jo pirminė idėja, aišku, kurt, bet jeigu tu jam duodi mes, tai mes. A, bet šiaip, šitų rungtynių kažkaip didelės nuoskaudos nėra. Rytas sužaidysdamas turbūt geriausias FIBA čempionų lygos sezono rungtynės vis tiek turbūt nelaimėtų Tenerifei. Nu, šiek tiek kito lygio komanda ir tu matai kito lygio žaidėjus. Man tai žinai, kad atskira lentyna, man atrodo, komanda, čia. Man pat žaidimas kito lygio, ne tie komanda. Nu dabar, tarkim, Stinko. Jo, tai va, sakau, patys žaidėjai nu, nėra ypatingi, ne? Bet ar Sasus Alinas prapultų, tarkim, Eurolygai? Va dabar mes kalbam, ir mačiau nemažai žmonių ir diskutavo, tarkim, Žalgiriui trūksta metikų. Mes tokį Sasus Aliną... Bet jeigu jam neduos progų, tai nieko vietoj, nebus. Nu jo, bet kaip metikas Eurolygai neprapultų. Jo, taip pačio Vitorijos Baskonio, jisai suėtų, aš manau. Prie kitokių sistemų, bet su... Ta prasme, nebūtinai prie šitų žaidėjų, nes galbūt vietos ir nėra, bet tarkim, prie tos pačios sistemos ir paimk kliką sudėti, tai mes Sasu Salina. Aš manau, kad jisai suėtų tokioj komandai. Žinai, man labiausiai nepatiko tai, kad ryto gynyba žiūrint, atrodė, kad Salino metimai yra nu, nesustabdami. Atrodo, tai yra, nu nežinau, koks žaidėjas, Stefas Kari atrodo. Atrodo, kad tai yra Stefas Kari. Nes Salinas gaudavo tokios progas, kur nu jis turi pataikyti. Ir jisai pataiko, jisai geras metikas, jis iš to gyveno, nieko daugiau. Ir... Šermadinis irgi, jis juda kaip 37, turint omeny, kad Gruzijoje mėgdavo padirbinėti pasustais laikais. Aš nebejoju, kad Šermadinio yra daugiau negu 33. Manau, kokie 37-38. Tarp kitko, ne, rimtai. Tarp kitko, futbolė irgi, atsimenu, vat, kaip tik kolegos iš Odangau podcast'o, ne futbolo pasakojo, kad būdavo futbolininkai, kur 19 metų išeina kresnas vyras ir pradeda abejoti, kad čia... Taigi Afrikos dar iki dabar ir Afrikos ir būtent tų šalių, kaip sakoma, rytų ir po to tas futbolininkas taiga karjerą baigė 30. Nu, tai turbūt jam tada ne 19 buvo, kokie 25. Nes 30 baigė karjerą. Dabar į Chelsea perėjęs Kalidų Koulibaly, tengi labai didelės diskusijos buvo, kiek jam iš tikrųjų metų, nes panašu žmogus į vyresnio galbūt brendimo ilgą laiką buvo futbolininką ir dabar jau tokio labai jau brandos atspindžiai yra veidę. Kalbant apie tą patį Šermadinį, man labai įstrigo, kad Tenerife ieškojo ryto silpnybių, ieškojo mismečių ir ieškojo ypatingai tų savo tritaškių, iš ko jie ir gyvena, tiek Ispanijoje, tiek ir Europoje. Man labai įstrigo, kad rytas Šermadinio neieškojo arba jo nerado, kur tą žmogų labai daug gali, jisai kiek žaidė iš tos rungtynėse, 20 beveik 2 minutės, tu gali įtraukinėti savo pick and rolls, tu gali ieškoti ypatingai, kad jisai dropų besigindamas dropas dropui nelygių, bet jisai nekyla net aukščiau nei baudų metimo linija. Jisai nesačiam kojom stovi, apie ką mes šnekam. Ir su tokiu žaidėjo, kaip Fosteris galbūt galėtum jo paieškot, tų bandymų nebuvo, tai man tas nustebino, bet nu, mes tiesiog pamatėm rungtynes kontenderė dėl kažko FIBA čempionų lygoje, atvažiavo vėlgi dar vienus metus prieš vieną, jeigu ne didžiausią favoritę šitame turnyre ir pamatėm, koks yra kol kas skirtumas. Tam pačiam rytui trūksta sudėties gylio prasme,
ir žaidimo prasme, akivaizdu, kad dar trūksta, tai nepamačiau nieko netikėto ir grįžo dar bent tas pozityvų buvo, tai... Šiaip iš pliusų, tai Markusas Fosteris toliau džiugina, akivaizdu, kad Rytas turi lyderį, tik labai norėtus, kad jis išlaikytų motivaciją, o Rytas išlaikytų iki sezono pabaigos, nes manau, kad jo tikslas yra visų pirma pasirodyti FIBA čempionų lygoje, o ne LKL, ir reikia, kad Rytas... Prieš prienus matėm, ir taip, minus du baliukai taip, ir toks atsipūtės, sėdėjo savo ramiai. Taip, taip, reikia, kad Rytas eitų kuo toliau čempionų lygoje, jeigu nori išlaikyti šitą žaidėją iki sezono pabaigos. Kiti perimetro žaidėjai, nu Normantas sudegė vienus rungtynės, čia nieko baisaus, bet dėl Varadžio ir dėl Fridriksono man toliau gyla klausimai. Varadis dar bent didį savo gali pasiūlyti, Fridriksonas yra skilė gynyboj ir kai tu turi Fosterį, kur iš kurio tu nelabai gali reikalauti gynybos, jisai gali ir gali gintis, bet kai visas polimas priklauso nuo Fosterio, jisai aikštai praleidžia kiek, virš 30 minučių tikrai. 32 beveik. 32 minutės, nu tu negali iš jo reikalauti, kad jis nepasitaupys gynybą. Ir jeigu tu turi ir Fridriksoną ar Fosterį, kur tu gynėjai tavo yra pramušami gynyboje, nu tų problemų bus. Ir tai yra natūralu. Kitas dalykas, ką galima palies, nu kaip per 7 minutės užsidirbti 5 pražangas. Čia kas, tai, kas antrą ataką. Tai yra Evaldo kairio dalykai. Nu jis vėl tas užtvaras stato, vėl tas baudas susirinka. Nu aš nesuprantu. Aš nesuprantu, man čia yra vienas labiausiai nepaaiškinimų dalykų, kaip ten tie akmenys Stonehenge sugulė ir kaip kairys būdamas piramidės jau maždaug yra išaiškinę žmonės. Bet būdamas, būdamas tikrai pakankamai padorus centras, šiaip jau atmeto šitą faktorių, kaip jis sugeba tas pražangas susirinkti, aš visiškai nesuprantu. Ir jau patirties sočiai gynė jaunas bičas. Nesuprantu. Aš buvo 2 minučių atkarpa, 3 baudos šėlės. Taip. Hau. Ir kaip, ir žinai, tada tu pasižiūri ryto štabą ir tu matai vėdė tokia neviltis. Nu ką tu gali padaryti, kai tavo centras renka vieną baudą po kitos polime, gynyboje, vėl polime. Nu labai prastai. Ir jie turi 5 aukštaūgius ir tu supranti, kodėl 5 aukštaūgiai yra. Lygiai taip pat supranti, kodėl Tomas Lekūnas yra ryte iš bėdos. Nu ne čempionų lygos žaidėjas, nu iš pakrepšio neįmeta. Taip stengiasi, griūna, labai nori kontrakto. Nu bet ryto reikia ieškoti 4 numerio. Ir rytoj gali tekti ieškoti žaidėjo. Vat man irgi Fridriksonas, ką jisai gali duoti. Užpult, jisai prieš tą dropą. Fridriksonas gali prieš dropą puikiai užpult. Nieko nepadarė, Šermadinio neatakavo. Nieko negali Fridriksonas. Gynybai visiškai skilė. Muša į mažiuką, kaip nežinau ką. Nu, Fridriksonas yra 30 minučių žaidėjas silpnoje komandoje. Taip, bet aš dar tikiuosi kažko iš jo tų 15 minučių čia ir aš dar jo laukiu vis dar. Gytis Masiulis dar šiek tiek klausimų kelia, jo labai silpna karjeros Vilniui pradžia. Ir ypatingai tas pasyvumas polime buvo vienas dalykas ir kitas dalykas tos pernelyg gilios pagalbos praleidžiant Abramaičio tritaškius. Nuo Abramaitį jau tikrai galima sužiūrėti. Tai iš to pozicijoje tai nebuvo padaryta ir buvo labai gaila, nes tuomet, kai darytas gal bandė kažkaip tai kelti galvą, Lenovo pradėjo hujarintais laptopais per galvą rytų ir galiausiai žmogus... Nevok iš ryčio bairio. Jo žmogus, kuris... Tiesiog nu, neturėtų galbūt tart kažkokio tai žodžio, tapt faktorium, bet Timas Abramaitis durė tau tritaškius, tai man tas buvo labai nepatogu tos rungtynėse. Dar dėl Ulecko gal šiek tiek sukirbėjo man. Gal mes per daug norim iš jo? Gal būtent, gal per daug norim. Pernai, kai jisai buvo visiškas X faktorius keliose mačiuose, keliose rungtynėse sužaidė gerai, vėliau LKL finaluose mažajam ir didžiajam vėl žaidė labai gerai. Gal mes tos lūkesčius didelius užkėlėm, bet aišku, pirmos rungtynės palikim tai, bet ar jis tikrai gali būti tvirtų rotacijos žaidėjų, tarkim, su Gyčiu Razevičiam dalintis tas minutes, aš kol kas nežinau dar. Aš noriu pasipiktinti čempionų lygos tvarkaraštį, nes man čia yra idiotizmas. Dabar rytas, kitą mačą žais 18 dieną, vėl išvyka su Hercija, okei, bet 18 dieną. Na, suprantu, kad jūs padarė tą formatą, atsiminėmės, piktinomės, kad ten, kodėl tik tokia grupė, kodėl nedaugiau. Žodžiu, čempionų lyga nori išlaikyti intrigą. Jie galvoja, kad 14 rungtynių grupėje nėra intrigos. Aš klausiu vieno čempionų lygos atstovo, sako, toks formatas paliktas, nes pamatėm per COVID-ą, kad yra didelė intriga. O tvarkaraštis yra toks, kad jeigu susirgo COVID-u, nepraleisto grajus, nes maždaug tu turi 2 savaičių tarpą, tai pasveiksi. Sako, bet COVID-o nebėra, sako, nėra jokių ribojimų. Ta prasme, jis yra, bet jis nebėra tokiu pavidulu, nėra karantinų, nėra ribojimų, ten nieko nėra. Nu, bet jie paliko tokį tvarkaraštį. Nu, komandom gal gerai, aš nežinau, rytoj dabar palsės, sužais LKL-ą, turės ilgą laiką pasiruošimui,
Bet man tai kažkoks idiotizmas. Nežinau. Man tas tvarkaraštis ir šiaip nesąmoningas yra, nes nu, mes jau kalbėjom, kad čia vyksta sezonas, kas dvi savaitės žais čempionų lygą. Tai, bet ne visi. Pavyzdžiui, 11-12 bus rungtynių. Bet jie vėliau praleis, jie vėliau turės mm-hmm. tokias pertraukas, mm-hmm. tai išsilygins taip. Bet nu, man ta keturių komandų grupė ir tas įtis ten iki, kada iki gruodžio mėnesio, kada ten tas antras. Taip, taip, taip. Tada viena komanda iškrenta, kito žaidžia tą pleiną man. Šiaip dabar jau pakankamai. Mūsų grupė į Tenerife jau yra rezervavus pirmą vietą, mes Herzlį ir Peristeri kovosim, kas neiškrent. FIBA sukūrė, o tiksliau išgimdė kažkaip tai laikui bėgant, pakankamai neblogą produktą, kurį mes jau galim, man anksčiau labai nepatiko kalbos čempionų lyga ar Europos taurė. Europos taurė vienareikšmiškai, bet dabar laikas po laiko mes po truputėlį matom, kad atsiranda labai gerų komandų ir FIBA čempionų lygoje. Ir FIBA kažkiek anksčiau galėjo sureaguoti su formato pokyčiais, o tiksliau galbūt net gražinimo, aš nežinau, tų didesnių grupių. Nes tu turi gerą produktą. Pas tai atvažiuoja labai jau neblogos kažkiek tai komandos, stipriai išaugęs lygis nuo tų pirmųjų sezonų. Ir buvo galima sureaguoti ir vėl tai nepadaryti, ir aš manau, tai kenkia. Mano požiūris kitoks, tai kenkia iš tą lygą. Plius tai galima sužaisti, buvo prieš tai 8 komandos grupėje ir sumažinti iki 4, tai galima 6 daryti. Taip, taip, tai galima. Tai nebūtina krašinės 6, tarkim, ir jau 10 mačių grupėje ir kiek išeina. Nu, pala, bet 32 komandos. 302, jo, pat tada nesigaunam. Tai nesigaunam pašės, neišdalinti. Jo, atsiprašau. Mm-hmm. Tai va, tai dabar rytas, jeigu Tenerife rezervuoja pirmą vietą, tai reiškia, kitoje grupėje mažai simplėjina su Unikacha, Dižonu, Paoko arba Dinamo. Tai kažkas tokio. Šiaip apie rytą, kad mes šiandien visiškai negatyviai neskambėtume, pasitikrino jėgas, pamatė, kurioje vietoje yra, tas yra labai gerai. Kitas dalykas, tą tašką tu prarastum ar šeštam turi, ar pirmam. Tai labai gerai, kad pirmam prarado, matys klaidas, galės žinos, kur ties kuo dirbti ir reikia savo varžovų susigaudyti. Reikia tą herciją plošti išvykoj, nėra čia jokios kalbos, čia būtina imti ir imti namie peristeriją ir išvykoj ir namie herciją ir išvykoj peristeriją ir tada turėsi užtikrinti. Tai aš nemanau, kad mes šiandien negatyviai labai ir pakalbėjom. Tiesiog Tenerife yra kito lygio komanda, tai buvo akivaizdu prieš rungtynes, buvo galima galbūt tikėtis, kad va, sezono pradžią pasigaus, kaip tik sezono pradžią turbūt geriau žais su stipriu komanda, nes na, gal nesusižaidus, gal pasigausi kažkaip nepasiruošusi, bet nu, nepavyko, tai nepavyko. Tragedija. Šeštam turi namie, aš manau, daugiau šansų pasigauti. Tenerife gali būti užsitikrinus, plus ispanai, kai atskrenda žaisti išvykas, labai, labai tokias įdomias rotacijas naudoja, kartais palieka žaidėjus namie. Gal Ispanijos rungtynės laukia rimtos po savaitę. Šeštam turi galima revanšuotis tikrai, ypač jeigu jiem nieko nebelėms, su rytu reikės. Nieko tragiško nenutiko, nes būkim realistais, tai pati komanda sakys, kad čia reikia laimėti kiekvienas rungtynės ir pirmos vietos siek, bet realiai ryto lentyna yra antros vietos tikslas šitoje grupėje. Ir viskas, ir kol kas, atsižvelgiant į savo tikslus, nei LKL, nei čempionų lygoje, nu, mes nematom nieko tragiško, bet reaguoti reikės kitos rungtynėse, kurios nu, bus jau beprotiškai svarbios. Tau reikia pergalės. Kitą temą turim. Kokią? Pas Vilkus daug žiūrovų atėjo. Taip, bet 2000. Kiek aš sakiau, 300 tais. Aš sakiau 800, bet aš sakiau su mokamais bilietais 800. Taip, mes sakėm. Taip, tuo metu, kai kalbėjom, nebuvo kalbų apie nemokamus bilietus. Taip. Tai vat, bet vežė autobusais, vežė. Bet šiaip, kas buvo ten, sakė, kad nu, tikrai buvo gausiai susirinkę. Aš žiūrėjau šiandien klipuką, jų tai ten moksleivių nemažai buvo. Taip. Idėja, bet idėja darbo daug, tas yra svarbiausia, bet kurio organizacijoje, kiek tu pastangų įdedi ir tos pastangos, nu, akivaizdu, yra didelės. Padarytas ten vedėjas, prizai, dar kažkas, ekranai kampe, kas ten Alytui. Cesiulis sėdi. Jo, Alytui nebūtas dalykas, kad ten ekranai. Ekranų niekad nebuvo, jie nėra matę ekranų. Atributika. Integruoti broliai. Gali kalbėti, kad ir kiek jie ten galbūt zyzenčiai lenda į akis ir panašiai žmogui, ten jų galbūt yra per daug, okay. Bet yra klubo didžiulės pastangos padaryti kažką, kad per tuos vienerius metus, okay, mes kur būsim čia, gali sakyti, kad juokingai atrodo ten tas bandymas alytiškį tą prisiviliuoti, kur tu jam paskui pamojuosi ir davai sakysi, aš išvarau. Tik to takoj davai da svidanija. Bet iš kitos pusės gali sakyti, kad per tuos metus, nu, mes bent jau bandom tą santykį per tuos metus užmėgst. Ir tas bandymas yra, nu, sakau, man visada svarbiausia yra pastangos, darbai, idėjos tavo, čia yra akivaizdu, tai smagu, kad pas juos atėjo, aš ten pašiepinčiai praeitą kartą pasakiau, 300, bet, nu, šiaip nemačiau, kad toks, negalvoju, kad toks geras darbas bus atliktas, nu, bandant prisitraukti žiūrovą. Šiaip sveikintinas tikrai tas požiūris, kad, na, nereikia čia pro pirštus žiūrėti. Tu pagirsi lausus? Taip, tai jeigu gerai kažką padaro, aš
Mielai. Atsiuskite maikutės, atsiuskite maikutės, labai gražios paimsim. Gal tiek ta. Atsiuskite, atsiuskite. Kareivių gatvė 7. Turkio pilkas bus. Turkio pilkas gal nebūsi, bet Kareivių šiaip aiškiai sveikinęs, kad aš ką ir sakiau, ką jie gali padaryti, bent jau socialiniam akcijom dirbti, traukti vaikus, įtraukti mokyklas, jie tą ir padarė. Tai čia labai didelis pliusas ir aišku, kai bus mokami bilietai, pažiūrėsim, kiek ten tų žmonių bus. Aš vis dar turiu nuomonę, kad na, nebus ten tiek daug žmonių linkusių žiūrėti mokamai rungtynės, o ką padariau ten tose rungtynėse, taip tu sukūrė tikrą šou, sakyčiau. Tai klausyko, Lavrinovičio ekranė, kaip ten? Lavrinovičio, tai gerai, bet kaip ten atrodė Lytai, tai ar Utena yra šiuo metu prašiausia LKL komanda? Nu, blemba, žinok, labai jokinga buvo, kai po pirmo mačo su Rytu, jo komentaruose buvo, nu, kurie čia nematote Utenos atkrintamosis, aš atsakiau, o atsiprašau, pateko jau, po pirmo tūro jau atkrintamosis sėdė, ar nesėdė? Jo, pralaimėjo Rytu, jau atkrintamosis sėdė. Sakau, o jau pateko? Nu ir matom, kad Nevėžiui, bam, prieš Vulsos iš vis nebuvo grajus, prieš Vulsos. Tragedija. Man tai Donaldo Kairio kalba iš vis, aš nežinau, kairys yra, kas jam negerai yra. Klausimas buvo, Karolis klausė, ko tikitės prieš šios rungtynės? Na, mum nieko čia lengvo, pirmiausia noriu pasakyti, mum nieko lengvo nieks netiduos. O kas sakė apie lengvą atidavimą? Aš suprasčiau, jeigu Juventus žaistų su kažkokiu, su Gargždais. Su Gargždais arba Labas Gas. Sakytų, nu, jie yra tokie, bet mum netiduos lengvai, outsideriai turim kovoti. Dabar jis žaidžia su Vulsai, sako, mum nieks nieko lengvai netiduos. Tai, broli, prie Žalgirį irgi tam nieko nieks lengvai netiduos. Man kairys atrodo pasimetęs, įsigandęs ir užuodžiantis, kad jau dega jau užpakalis. Užuodžiu tikrai jau iš toli. Ar užuodėt grįžtant į Žydrūną Urbaną? Aš manau, kad Urbanas netoks kvailas, jisai nelys, kaip jeigu pamatys, kad sudėtis negali nieko performinti, jisai nelys. Jam neapsimokėtų lyšę, nes jeigu iš tas sudėtis nepasirodys gerai, nu, o rizikos tam dabar yra akivaizdu, kad nemažai, kadangi surinkta labai daug individualistų, kurie nu, bent jau kol kas būkim atviri vienas prie kito, nelabai ką vienas su kitu turi bendro. Aš tai neįčiau į tokią komandą. Taip, aš palikčiau taip dar prieš rinkimus. Prieš rinkimus. Taigi jisai eis į rinkimus. Jis jo, eina į rinkimus. No. Bet, nu, ta prasme, kad ir ne jis pats, bet kito trenerio pusėje, nu, aš tai nežinau, ar taip jau, nu, tarkim, jeigu tu koks Kęstutis Kemzūra gauni pasiūlymą, neįčiau. Tai jau atsisakė vasarą. Jau atsisakė vasarą, bet tarkim, nežinau. Aš nežinau, koks treneris eitų dabar. Iš NKL kažką gali, nežinau. Vat vėl tu nedai Indoneziją paleido. Rolandas Jarutis, va. Palika Jarutį, blemba, amybėj. Pagal intencijas, kaip tu prarandi žmogus podcastuose, statyčiau, kad Rolandas Jarutis aistreniruoti. Bet Jarutis neistreniruoti, jis irgi netoks kvailas. Jis nelystų į tą dalyką, kai tu žinai, kad gali smarkiai susiteršti, žinai. Šiaip šį savaitgalį laukia neblogų LKL rungtynių. Labiausiai tai laukia Juventusas prieš Neptūną. Dviejų trenerių, kurie yra, nu, apsišikimukus palikė. Tarkim, Utenai būtų reikėjo apsilošti Nevėžį, viskas būtų tvarkoja, ne, tarkim, vienas, du. Neptūnui reikėjo apsilošti Pasvalį, irgi būtų viskas tvarkoja. Na, bet Neptūnas gavo nuo Žalgirio ir nuo Ryto. Ne, tai ką aš ir sakau. Pirmi du, tarkim, okei, nu viskas, Žalgiris Rytas, bet Pasvalį namie reikėjo apsilošti. Nesvarbu, kad nebuvo Ostino Vailiai, nesvarbu, kad Pasvalys yra ne tas Pasvalys, kur buvo neturinti žaidėjų, bet vis tiek Pasvalys žaidė su vienu priekinės linijos žaidėjo Dželėtovičius, nu toks minkštas kaip Želė. Aš nemačiau tokio aukštų ūgio, kuris būtų toks minkštas, o dieve mano, jisai jokio kontakto neduoda, jisai bijo, atrodo, prie žmogaus prieiti. Tai Pasvalys nežibėjo, 35 minučių Alenas, 35 Šaulys, 34 Pacevičius, 42 minučių Vaitkus. Ir sugebėjo laimėti prieš Neptūną išvykoje. Brazys turi apie ką pagalvoti. Taip, o šiaip dar anonsuojant, Lietkabelis Žalgiris labai neblogas mačas. Čia centrinio? Centrinis, bus įdomu pasižiūrėti. Murauskas, ką išdarinė, šiaip Murauskas kol kas labai stebina šitą čempioną. Na, to šito sezono startą, šiaip labai apie Rupštavičių buvom kalbėjom, kad iššaut gali Nenado Čanako komandai Murauskas. Nu, prieš garždus iššovo, prieš tai du mačai buvo ne kažką. Įdomiai, jo, bet Rupštavičius, bet Murauskas tai visus mačius gerai. Taip, Rupštavičius tas vaidmuo įdomiai. Persikėlė į vyrų krepšinį, dabar labai daug antritaškių yra išvedamas ir ypatingai su Gargždais. Į startą eina? Į startą eina su Gargždais, labai gerai išnaudojate savo mintes. Tai smagu dėl Geono žaidėjo visada, o Murauskas, nu, ką aš žinau, stebina čia, aš nieks netikėjo, kad gali taip žaidėjas, bet matom vėl paralelę iš Nevėžio atėjęs Panas Kalidzakis.
iš Nevėžio atėjęs praktiškai tos pačios panašių matmenų žaidėjai, kaip Paulius Murauskas yra buvo Juda. Bet kas man labai kartais užkliūna, kad mes visuomenė krepšinio labai greitai jaunų žaidėjus pradeda ne tai, kad nurašinėti, bet Murauskas jau Nevėžį gaudavo heito, jam 18 metų, jis žaidžia pirmą sezoną. Bet žinai, kodėl gavo, nes Mačiulis ten pašnekėjo, kad jam reikia daugiau dirbti. Ne, Nu ką, ne? Nu gal ir dėl to, bet... Mačiulis taip sakė. Nežinau, šito vat ne... Bet ir šiaip pletkai jo tokie, ne tik Mačiulis. O Mačiulis visai pasakė. Aš Murauską įmu tik kaip vieną pavyzdį, bet aš tarkim atsimenu, atsidariau statistiką ir palyginau Murausko su to paties Jono Mačiulio. Čia ne dėl to, kad Mačiulis taip pakalbėjo. Kai Mačiulis žaidė savo sezoną Nevėžį, skaičiai Murausko yra geresni ir jis dar yra metais jaunesnis. Bet Mačiulis parė parketą. Bet, nu, tai ko mes reikalavom? Bet kartais, kartu žaidėjo, ir aš esu pastebėjęs, kad to pačiu Mareku lygiai tas pats. Kartais nurašom, bet kartais ir užkeliam labai stipriai. Taip, lygiai taip pat. Lygiai tas pats. Mums tas savas darželis atrodo jau pats mieliausias, pats svarbiausias. Nu, bet... Tai iš Mareko jau nebebu žaidėjo, iš Murausko jau ten irgi pernešnikėjo, kad nebus, iš pusės nebus, o jaunimo čempionatuose medalį, aš tai esu daugiau link pozityvo, nei link negatyvo šitais klausimais. Visada, ypač kalbant apie jaunus žaidėjus, iki 20 metų Kristupas Žemaitis, 20 kelių metų dar Dzūkijoje žaidė, visi nurašę buvo, visi absoliučiai. Dabar prašau, žaidžia, aišku, Lietuvos, Lietuvos rinktiniai. Bet išgavo šansą Lietuvos rinktiniai, tikrai niekas negalvojo, kad tik tokio... Tai kur sinai? Grįžo atgal. Pasiduodo. Grįžo atgal. Padarė žingsnį priekį ir grįžo atgal. Pasiduodo. Visiškai pabaigai toks juokas. Vakar vienas ispanas sako, klausyk, sako, Martinas Šileris jau degų užpakalis Martinui Šileriui. Du pralaimėjimai Saragosai, bet kokie pralaimėjimai? Metant po 68 taškus. A ne, toks geras treneris ir dega. Sako, jau Saragosai yra kalbos apie tai, kad jeigu toliau laukia Gran Canaria, Baskonija, Tai irgi nežydė. Sako, jeigu po 6 tūro Saragosa neturės pergalių, skris lauk, sako. Saragosoje nėra kantrybės su treneriais, kurie nefunkcionuoja. Tai pernai Žaume Pansarnao, toks eurolyginis treneris, gavo pirštą į duris. Tai. Taip. Ir pralaimėta Mursija ir tai pačio Brodoilio, nes jūs apie Blaževičių pradėjo šnekėti, tai va, aš ką prisiminiau. Tai žodžiu, Martinas Šileris irgi ten. Ir Martinas Šileris teisinasi labai girdėjau, kad neleido atsivežti jam nei vieno asistento. Vat neleido pasimti nei vieno. Visi asistentai yra ispanai. Grasingerio turbūt labai trūksta. Grasingerio trūksta arba Arnės Voltmano. Ne, Voltmanas ne, ne dėl to, kad blogas, dėl to, kad tiesiog trūksta, žinai. Gal bičiulio trūksta su kovokiškai pašnekėti. Bet iš esmės visi asistentai yra lygia. Vienas atėjęs naujas Sergio Lamua, bet jis irgi ispanas. Tai žodžiu, trys ispanų asistentai ir Martinas Šileris kažkaip nu, neveikia. Ir ten labai pasikeitus yra ta komanda, aišku, gal reikėtų ir palaukti. Aš, nu, sunku įlyst, aš pats nemačiau ne vienų kol kas iš tų dviejų Saragosos rungtynių, tai negaliu nieko pasakyti, bet komanda yra absoliučiai nauja praktiškai. Didžioji dalis tų svarbiausių žaidėjų yra nauji ir plus treneris naujas. Tai akivaizdu, kad tokie dalykai reikalauja šiek tiek laiko, bet nu... Startas ant popieriaus turėjo būti labai neblogas, pakilimo atakas geriem rezultatam turėjo būti geras, nes nu, Mursija ir Rodoiras nėra tos komandos, prieš kurias tu galėtum drebėti Ispanijos lygui, bet tokie pralaimėjimai ir tokie pralaimėjimai, kurie dabar tave pagal taškų skirtumą verčia prasčiausia lygos komanda, akivaizdžiai, nu, garbės nedaro, aišku. Nefunkcionuoja, turint omeny, kad pašileriai paprastas žaidimas, ir šiam 8 taškai vidurkis. Kas nesidomi, galim pasakyti, kad ką turi Frenkie Ferrari, tokį gynėjuką, kuris vienu metu atrodė labai geras, bet baigė karjerą ir vėl grįžo, nes ten sunki trauma. Turi Howardą Senrosą iš Panathinaikoso irgi. Turi Santi Justą, žinomas. Borisą Šimaničių turi, serbas. Turi Dino Radončičių. Legendinį Marcelį Ponitką. Marcelį Ponitką. Richardą Lomažą turi Latvį. Kuris tikrai talentingas polime, turi legendinį centrą, Trigi Glinasono 2 metrų 15 cm ūgio, tokį, ką jie tik karti, kaip pavadinti. Islandijos rinktinė neblogai draskė dabar paskutiniam FIBA lange. Tai va, tai turi tokių... ne Ispanijos, Islandijos. A, ne, Islandijos. Šiaip prajokino, kad žinai, Islandijos krepšinį tiek. Trigvi Glinosonas. Tai mes komentavom finalą pasaulio moterų čempionato ir Gidrelis buvo nustebęs labai, kad aš apie Kinijos moterų rinktinę tiek žinau, bet aš ją 3 kartus komentavau aš už tai. Klausau, Islandijos rinktinį fibalamus atras. O klausi, Kinijos moterų rinktinė atrodė taip, kaip Kinijos 3-3 rinktinė? O kaip atrodė? Tai... Kur atrodė į vyrus panašus, tai net nebuvo panašu, kad moteris. Nu, nematėt, kai mūsų moteris žaidė, nu. Ką aš žinau? Tai
Neužkliuvo man. Moterys, kai moterys, ką aš žinau. Nu gerai. Vienas gražesnės kitas, ne tokios gražesnės. Ne, tai ne apie grožį, ne apie grožį. Ten tiesiog apie kūno sudėjimą, kur ten buvo vyriško kūno sudėjimo tos moterys. Dėl to ir kilo šaršalas ten ir po to netgi... Man tai šiaip pat apie grožį. Gal, aš nežinau, čia seksistiška ar ne, bet aš noriu pasakyti vieną dalyką. Labai yra tas, kaip kėlė į viršų žiniasklaidą dar kažkas tas moterų krepšinio problemas, kodėl mergaitės neina krepšinio sportuot. Ir aš kalbėjau su Jurgita Štrimikytė Virbickienė sako, kad labai dažnai yra problemos, ko žvengia, kad pilna vardą ar pavardę pasakyti. Ne, ne, ne. To, kad Totvis pirmadienį galvoja, kad Jurgita tada treniruoja kibirkštį. Ir visai. Žodžiu. Tu irgi galvojai. Ne. Come on. Gintaras Kievinas. Ar vardas toks? Kievina, Gintautas. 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 Ir aš negalvojau, tiesiog tam bairis buvo, bet nesvarbu. Gintautas. Va, ir sako Štrimikytė, nu, jinai žino, nes jinai susiduria su tuo, nes jinai treniruoja. Sako, kad labai daug mergaičių galvoja, kad neina į krepšinį dėl išvaizdos. Gal seksistiškai nuskambėsiu, bet man atrodo, kad čia absoliučiai nesusiję dalykai, išvaizda ir moterų krepšinės, ta prasme, tai kaip tik, nu, ta prasme, kiek, nu, patrauklių, pavyzdžiui, moterų yra pasaulio no. čempionate dar kažkur, nu, tikrai labai, nu, ką žinau, nu, moteris apie vyrus tą patį gali sakyti, taip, koks čia yra, nu, ta prasme. Ne, nu, tai kas čia tokio? Ne, tai žiūrėjau, galvau, gal pradėsiu vardinti. Ne, ne, nepradėsiu, aišku, bet man čia yra tokie stereotipai, kurie, nu, prasilenkia su logika, čia nėra tiesa, kad kenkia raumeningesnės, nu, nėra čia tokie dalykai. Ne, bet žinai, pas panos dažnai prisigalvoja stora, čia man per daug raumenis, aš čia dabar gigantiškai atrodysiu, gal į esą netilpsiu, gal reikia mūsų semą pirkti. Suomenės gal toks požiūris, problemas. Aš tai žinau, nu ir pas vyrus, sakau, aš neskirstau visiškai pagalyti, bet vat, kadangi tokio rango mūsų moterų krepšinio pažyba taip sako, tai aš kažkaip ir daug aš šiaip sako. Nu, tai akivaizdu, tai yra problema, jeigu tokie žmonės tai sako. Tai aš reaguoju, kad tai yra absoliutinė sąmonė. Aš gal nesąmonę pasakysiu, bet gal problema joms čia dabar, tai pagalvojau, yra kaip jos atrodo per rungtynes. Nes, nu, kad jos gražios, tarkim, po rungtynių, kai apsirengia vakariniam suknelėm ir pasidažo. Ta prasme, kai išeina iš tos krepšinio aikštelės, jos tampa, na, tiesiog moterimis, eilinėmis, kaip ir visos kitos. Bet aikštelė, na, jos yra su apranga. Dažniausiai dar, jeigu mergaičių krepšinis per didelę aprangą, tie šortai kažkokie nutysia, be makijažo, be lekaip susišukausios ir galiams tai nepatinka. Ne, čia labai nuo žmogaus priklauso, čia jau žinai tas skirstimas, kad moteris jau būtinai ten su kažkuo, su makijažo ar ne, bet... Ne, bet, nu aš tik sakau, kad žaidžios be makijažo, nu turbūt. Nu, buvo, kurios labai stipriai pasidažydavo, ne? Tai žinai. Nežinau. Bet čia nuo žmogaus labai yra priklauso. Yra tašnai make-up, no make-up, kur tipo pasidažo, bet nepasidažo, toks labai jau plonas. Bet, žinai, nesusišnekėjome šiandien, gal bet, žinai, to, nieko čia nebus, bet žinai, kas yra, tai kad beveik nieks nežiūri, Marijano, kaip dabar va... Tai kad aš kaip tik, ta prasme, aš kaip tik sakau, kad man atrodo, kad nu, čia yra kvailas, toks labai sako, kad tarp mergaičių yra tarp moterų, tarp mergaičių, kad jau čia moterys, jau jeigu eis mergaitė į krepšinį, jinai taps ten kažkokį vyriškesnį. Aš kaip tik sakau, kad nu, čia yra visiška nesąmonė, ta prasme, nu, pasižiūrėkit į moterų krepšinio tendencijas. Ir pažiūrėsit, kad čia yra... Šiaip gal pati Dalia Belickaitė dabar pagalvojau keičia šiek tiek šitą įspūdį, nes na, tapo influencerė, krepšininkė, kas na, Lietuvoje pirmas toks turbūt atvejis. Na, sektinas pavyzdys, tai galbūt ir mergaitėms susišvies, kad galio ir krepšininkės vėliau padaryti karjerą ne tik kaip krepšininkės. Taip, ir čia tokia netikėta tema išvysta, Vėdvylius, bet taip buliau. Suko, respektas, MVP. No. Tai viskas užteks. Būtinai mūsų už tai, kad MVP Vėdvylius paspauskit laiką, subscribe, kas dar neturi, tai būtinai prenumeruokit kanalą. Mes kitą savaitę sugrįšim, pakalbėsim apie Lietkabelio startą. Ir daugiau nieko neturėsim. Žalgiris Lietkabelis bus sužaidęs. Jo, bet neturėsim Žalgirio lygos, nes penktadienį žaidžiam. Mes vis tiek įrašysim. Šeštadienį laidos tai neįrašysim. Kas mes tokie, kad šeštadienį dirbtume? Šiaip dirbam, bet ką? Dirbam, bet ne ten. Mes dirbam iš vis be polsio dienų jau ką. Tai kobros vyrai dirba visą parą, kaip sakydavo. Ir paskui kaip tas šuo iš čia dabar sumaišiau serialus. Palauk. Detektyvas Rexas, komisaras. Dienos pabaigoje tą hamburgerį gauna visą. Jo. Tai iš McDonald'o tokį ploną. Gerai, ačiū jums, sėkmės, geros savaitgalio. Iki. Visą. 7bet. 7bet kazino. 7bet. 7bet kazino. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.